su Meta. Jau 20 metų kartu. It's too early. It's too late. I'm too tired. I'm gonna do this tomorrow. There is always something. But there is this feeling that you know that you are above it all. Be better. Be stronger. Live, fight, win. Oshi. Su Meta. Jau 20 metų kartu. Top Sport. Top Sport. Žemės pagimdyta. Amžių stiprybė pripildyta. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Sveiki atvykę į Vilnių, į Lietuvos futbolo federacijos stadioną. Netrukus čia prasidės milžinų akistata tarp Vilniaus Žalgirio ir Marijampolės Sūduvos. Aš Ramūnas Jakubauskas ir prieš rungtynes tradiciškai aptarsime jas su vienu iš įdomesnių pašnekovų, kaip ir visada. Šiandien šalia manęs yra legendinis futbolininkas, buvęs ir Žalgirio trenerio asistentas, dabar Lietuvos jaunimo rinktinės trenerio Donato Vencevičiaus asistentas Rolandas Džiaukštas. Sakykit, Rolandai, kuo dabar užsiimat? Vis tiek pareigų Žalgiryje nebeturit. Ką veikiat su Lietuvos rinktinė, ką veikia dabar po karantino? Sveiki visų pirma visi. Mes toliau žiūrime, stebime, sakykime, potencialius kandidatus į rinktinę ir to ir užsiimam, sakykime, dar dalyvaujame, sakykime, tokiuose palaikymuose, ten talentų visokiuose programuose ir panašiai. Dar kiek žinau, laikotės ir trenerio licenciją. Taip, mokausi pro. Kokia yra jūsų ambicija? Ambicijos yra visų pirma tobulėti, o paskui pažiūrėsime. Šiandien mes laukiame dvikovos, kurios turbūt ir jūs laukdavot, kai dirbdavot Žalgirėje. Tai yra pagrindinė dvikova su principiniu varžovu Marijampolės Sūduva. Ką jums reiškia šių dviejų komandų akistata? Visų pirma, žinoma, tokios rungtynės, sakykime, puošia čempionatą, kai yra susitinka dvi geriausios komandos ir ypač šiuo laikotarpiu, kai, pavyzdžiui, Žalgiriui, sakykime, ypač labai svarbios šitos rungtynės, Sūduva taip pat gali kažką, sakykime, išspręsti, daug padėti taškų, sakykime, taip. Pačios rungtynės, tai tikrai įdomios ir, manau, ir žiūrovom, manau, šiandien susirinks nemažai turėtų susirinkti žiūrovą, ir treneriam, ir žaidėjam, ir visi laukia tokių rungtynių, sakykime, taip. Ar galima sutikti su tuo teikiniu, kad Žalgiris paprasčiausiai negali pralaimėti šitų rungtynių? Manyčiau, pralaimėjimas vis tiek dar nebūtų toksai kaip jau visiškas ten galvos nukirtimas, bet žinoma, tai labai komplikuotų jų situaciją, bet pamenu, aš pats iš mano, sakykime, 17 metų yra tokia, kai mes atsilikdama Sūduva nuo Žalgirio konkrečiai daug taškų ir galiausiai pasivijo mūsų ir aplenkė ir laimėjo čempionatą. Tai
Tai čia dar nėra toksai jau visiška pabaiga, sakykime. Bet aš labai tikiuosi, Žalgiris šiandien įrodys, kad esi stipresni ir nugalės. Stebi turbūt tą lygą pastaruoju metu? Žinoma. Ką manot apie dabartinę situaciją turnyro lentelėje? Sūduva yra pirma, turbūt ir buvo galima laukti. Vilniaus Žalgiris kol kas yra trečias, paskutiniai yra Riteriai. Ką galvojat apie tai? Nu, manau, kad čia vis tiek dabar laikinai tai yra, ne? Vis tiek laikas sudėlios viską į savo vietas. Ir labai tikiuosi, kad Žalgiris šiuose rungtynėse įrodys, kad yra vertas pakovoti dėl čempionų titulo, ne? Ir kad jie tikiuosi, kad nepralaimė šitų rungtynių ir intriga išliks čempionate iki dar daug turų, nes šiandien pralaimėjus jau būtų tokia, vis tiek jau tokia sudėtinga situacija, sakyčiau jau. O kas liečia Riterius, tai irgi aš manau, kad ta komanda tikrai turi potencialą, jauni žaidėjai, ypač daug rinktinės žaidėjų tenais yra, ne, ir mums labai norėtų, kad jie parodytų savo geriausias savybės, bet kažkas tai šiuo metu jiems nesiklijuoja, bet aš manau, kad jie nėra savo vietoje. Kas didžiausia įspūdį jums palieka šių metų A lygoje? Didžiausia įspūdį turbūt, žinau, gal, kad Sūduva nedemonstruojate, tikrai šiuo metu nedemonstruojate tokio super gero žaidimo, ne, renka taškus. Tai čia vat ir yra tas truput čempioniškas, nežinau, čempioniškas charakteris, ne, kur žaidėjai... Meistriškumas. Meistriškumas, taip. Kur žaidėjai su aukštų meistriškumu pasiekia jam reikalingą rezultatą, nes kaip tas pats Saulius Širmelis atėjęs į komandą, jis nekomplektavo jos, atėjo jo pagrindinis tikslas, žinomas, šito komandą yra laimėti čempionatą. Tai tas kol kas jiem tai pavyksta gerai. Turbūt tam, kad laimėtų Saulius Širmelis su Sūduva čempionatą, reikės pergalės ir čia, o mes netrukus po nedidelės reklaminės pertraukėlės sugrįšime į stadioną ir plačiau pažvelgsime į rungtynes. Su Meta jau 20 metų kartu. Grįžtame į improvizuotą studiją Lietuvos futbolo federacijos stadione. Jeigu tik dabar įsijungiate šią transliaciją, priminsiu, kad šalia mane stovi Rolandas Žiaukštas, tai yra legendinis Lietuvos rinktinės futbolininkas ir šiuo metu treniruojantis Lietuvos jaunimo rinktinę, jis yra Donato Vencevičiaus vyriausiojo trenerio asistentas. Plačiau pažvelkime šiek tiek į tas rungtynes, kurių laukiame šiandien. Rungtynės, priminsiu, yra tarp Žalgirio ir Sūduvos. Rolandai, pirmoji šių komandų akistata baigėsi 1-1. Sūduva tik per pridėtą laiką, paskutinėmis akimirkomis, taip sakykim, išnešė sveiką kailį. Ir kaip galvojat, ko galime tikėtis šiandien? Šiandien aš tikėčiausi turbūt iš Sūduvos jiems, kaip ir turnyrė lentelė leidžia, ne? Jiems reikia nepralaimėti, sakyčiau taip, tai jie turbūt bandys gintis, žaisti nuo gynybos, ne tai, kad gintis, žaisti nuo gynybos, ne, ir kontratuoju. Aš taip galvoju, nes, kaip matome pagal sudėtį, ir Eligijus Jankauskas priekyje, kuris yra greitas, tai aš manau, būtent tuo tikslu jis tenais ir yra pastatytas. O matėte pirmąją šių komandų akistatą? Taip. Kokį įspūdį tada padarė abiejų komandų žaidimas? Tai čia, kur vyko Marijampolė, ne? Taip. Tai, sakykime, jisai irgi buvo toksai atsargus, kiek pamenu, nebuvo ten labai super išvaizdingas, ne, žiūrovai ten patrauklus ar dar kažkas sakė, bet toksai Sūduva irgi stengiasi tokia tvarkingai gintis ir esant galimybę jį atakuoti. Tai vat, aš manau, kažkas taip panašiaus bus ir šios rungtynės. Kaip galvojat, kas tame mače, na, sakykime, taip pakišo koją Vilniaus žalgiriečiams? Nu, kas pakišo,
Suduvos tas, kaip sakykime, aštrumas, ne, tos, ypač jie agresyvus, aukštai perdavimai tie, kurie gali pakovoti, tai būtent šiame komponente jie yra ypač stiprus. Ir tai taip jie pelnė tą įvartį, sakykime, kaip atsimenu. Ar galime sakyti, kad irgi tas vadinamas meistriškumas padėjo išplėšti tas lygiasias Marijampolėje? Nu, meistriškumas, bet tos rungtynėse, žinoma, jos lydėjo ir šiek tiek sėkmė, galim taip pavadinti, nes tiesiog buvo stengiamasi bet kokiu būdu išlyginti rezultatą, ne, teigiamą bent jau tuo atžvilgiu pasiekti lygiasias. Tai buvo tiesiog keliamas, daug buvo keliama kamuolių ant tikimybės, kad ant aukštų žaidėjų numetimai ir ten vat, tokie atsitiktinumas. Tai tas ir nutiko iš tikrųjų. Kalbant apie komandų sudėtis, apie pasikeitimus, šiandien vieną iš jų jau paminėjot, Sūduvos sudėtyje vietoj Mikreto Topčiagičiaus, na, pagrindinio polėjo, sakykim taip, aikštėje bus Eligijus Jankauskas. Kaip galvojat, kokia jo bus užduotis aikštėje? Na, aš kaip minėjau, čia ir Eligijus yra greitas žaidėjas ir aš manau, kad greičiausiai Sūduva vėl bandys tvarkingai, kaip minėjau, gintis ir esant galimybę kontratakuoti. O Eligijus tikrai gali greitai užbėgti, užlipti ir pabėgti nuo, sakykime, tokių nėra super greitų Žalgirio gynėjų, ne, tai manau, kad būtent tokiu tikslu treneris išbando išnaudoti. Ar galima tikėtis, kad Saulius Širmelis planuoja atiduoti vadeles Vilniaus žalgiriečiams ir leisti jiems žaisti pirmuoju numeriu? Sunku, aišku, pasakyti, ką treneris galvoja, bet aš manyčiau, kad turbūt jie vis tiek pasirinks tokį žaidimą antrų numerių. Nes jos, kaip minėjau pirmai, kad turnyrinė lentelė tenkina, jiems tikrai nebūtų blogas rezultatas lygiosios, ne, esant galimybė, jeigu pavyktų mušti įvartį, aš manau, kad jie tai jos tikrai patenkintų. Kalbant apie Žalgirio sudėtį, šiandien vienas pagrindinių komandos žaidėjų, Donovanas Lingardas, krašto gynėjas, taip pat ir Hugo Videmonas, jie du rungtynes pradeda ant suolo. Kaip galvojat, kaip žalgiriečių žaidimą šie pasikeitimai, kokią įtaką gali turėti žalgiriečių žaidimai? Na, Žalgirį iš tikrųjų šiais metais nėra toksai didelis atsarginių žaidėjų solelis, ne, ir žinoma, kiekvienas žaidėjas jam yra ypač svarbus, bet aš manau, kad treneriai tikrai turi kažkokius tai sprendimus, kaip tai įgyvendinti, kaip ištaisyti tą padėtį, kaip kokia dabar susiklošiusi yra situacija. Tai manau, kad jie padarys viską, kad ta netektis, aš žinau, ar ten pasikeitimas, nes neaišku, ten kiek girdėjau, kad truputėlį yra sveikatų problemų, tai manau, kažkaip tai bandys tą kompensuoti kitais būdais. Štai tokios yra Rolando Džiaukšto mintys, na, o dabar nepabėkite, nes netrukus jau pasiklausysime, ką apie šias rungtynes galvoja abiejų komandų žaidėjai, tai yra Domantas Šimkus ir Giedrius Matulevičius. Trumpas komentaras apie rungtynes. Tai nieko, ruošiamės kaip ir kiekvienom rungtynėm, tai dar vienos rungtynės, aišku, žaidžiam prieš principinį varžovą ir atvykom čia iškovoti pergalės. Pasnėse rungtynėse Sūduvai pavyko tik tai rungtynį pabuvo išlyginti rezultatą, kaip manot, kaip apskritai klostysi šios rungtynės? Tai nežinau, tai na, verčiam naują lapą, tai naujos rungtynės ir viskas iš pradžių. Kaip ir kiekvienom rungtynėm, ruošiamės, analizavom varžovų, žiūrėjom jų stipriasias pusės ir stengsimės išpildyti savo, ką esam sugalvoję. Kurios galbūt žaidėjus arba stiprybės išskirtumėte Žalgirio žaidimo per paskutinės kelias varžybas? A, tai manyčiau, kad visą komandą galima skirti kažko individualiai, ne, tai visa puolamoji grandis, daug įvarčių įmušė ir ten prieš Riterius, aišku, prieš Bangą, gal nesisekė, bet tų momentų susikūrė, tai manyčiau, tas jų didelis potencialas atakoje. Tai laukia principinės varžybos prieš savo varžovą Sūduvą. Kaip žinote, negalime klupti, jie turi šiokį tokį atotrukį, bet esame labai kovingai nusiteikę ir stengsime tik dėl trijų taškų. Kokios bus tai varžybos, ar labiau komanda atakuos, ar stengsite naudoti šiek tiek kažkokias progas, kaip įsivaizduojate visą taktiką? Ir laikysime savo komandinio braižo, kaip ir visada, žiūrėsim, ką Sūduva, kaip jie mus pasitiks, bet mes, manau, valdysime žaidimą ir stengsime pasinaudoti jų klaidomis. Sūduva paskutiniu metu nežaidžia, o
galvojate, manot, galbūt ir jų ta forma nėra tokia kaip sezono pradžioje? Aišku, forma nėra gal ir pas kitas dar komandas, čia reikia laiko, bet mes žiūrime save, mes į juos nežiūrime ir stengsimės parodyti savo geriausią žaidimą. Laikas nenumaldomai bėga ir mes laukiame su nekantrumu laukiamiausios šio sezono ir ne tik šio sezono apskritai Lietuvos futbolo akistatos, tai yra akistatos tarp Vilniaus Žalgirio ir Marijampolės Sūduvos. Priminsiu, kad šalia manęs šiandien yra Rolandas Žiaukštas, legendinis Lietuvos futbolininkas bei Lietuvos jaunimo rinktinės trenerio asistentas. Rolandai, sakykit, šiemet Žalgiris kol kas panašu, kad buksuoja. Dabar trečia vieta, sakykim taip, nors ir sezono pradžia, tačiau turbūt gan netikėtas rezultatas. Kokį įspūdį palieka jums asmeniškai vat, Žalgirio žaidimą šiemet? Nu, sakykime, Žalgiris šiek tiek stringa, ne, ten atakoje skyrus gal tas rungtynės su trakais, ne, nes, kaip matėme, lygtais kažką tai susikūrė tokio, bet ne, nu, kartais nepavyksta realizuoti tų įvaržių, kaip tas paskutinės rungtynės su Gargždų Banga, ne, kaip buvo. Tai va, kur praranda tokius nereikalingus taškus, sakykime, taip, tai va čia yra ta, turbūt, Žalgirio didžiausia problema, kad su varžovais, kur potencialiai, sakykime, silpnesniais, jie praranda tuos taškus, tai va čia gali lemti tą. Ir tai lemia, kad jie yra kol kas trečioje vietoje. Kalbant apie Sūduvą, na, Sūduva irgi buksuoja, prisiminkim ir čempionato pradžią, tos pirmosios rungtynės, tos klampios rungtynės, visiška pelkė su Gargždų Banga ir tik nuo 11 metrų atžymos pelnytas įvartis lėmė Sūduvos pergalę. Tokių rezultatų 1-0 Sūduvos rungtynėse buvo ir šiek tiek vėliau. Kaip galvojate, ar pelnytai na šalies čempionai šiuo metu dabartinėje sezono stadijoje yra pirmoje vietoje? Tai čia čempioniškas grafikas, ane, sakykime, tvarkaraštis eina 1-0, 1-0, ane, jeigu laimi, tai 3 taškai, sakykime, šitoj turnyrinėj lenteliai. Tai gali, bet kokiu atveju, gali žaisti gerai, blogai, bet jeigu tu privalai laimėti, tu užtenka laimėti 1-0, ane, ir čia yra čempioniškas toks tvarkaraštis, ane, tai nekartą yra tai paminėta. Jūs kaip treneris vis dėlto, kokius skirtumus išvelgtumėt tarp dabartinės Sūduvos, sakykim taip, ir tarp Sūduvos, kuri buvo pernai, kalbant apie žaidimą? Nu, daugelis žaidėjų, net sakykim, irgi lygiai yra tie patys, tai ten labai didelių tokių pasikeitimų nėra. Tie patys žaidėjai panašiai irgi bando žaisti, gal šiemet kažkur tai stringa, ne? Daug pergalių yra vėl dėka jų standartinių padėčių, kas, nu, ta komanda tokia ir yra surinkta, ne? Bet tai ir duoda rezultatą, tai nežinau, man tai jie nu, praeitų mažai ko skiriasi, aišku, tie treneris dabar įneša savo korektyvų, bet jo pagrindinis, ir kaip jis minėjo ne kartą, kad jo pagrindinis tikslas yra laimėti čempionatą, tai jisai kol kas susitarko su to. Semiras Kerla, jums kaip buvusiam gynėjui nepalieka tokio įspūdžio, na, kad žiūrint A lygą per televizorių, na, tiesiog priverčia pasikelti nuo sofos? Nu taip, bet jisai toks, sakykime, labai toks netipinis centro gynėjas, ne, jisai labai nesuprasi, aš iš tikrųjų, kai nesam toj virtuvėje, mes nežinome, kaip jisai, bet jisai atsiranda būtent tose situacijose, kur iš jo nešto jisai polime. Ir tas išnaudoja tas puikiai, matėm, kaip jis įmušė tą įvartį, fantastinis įvartis, tiesiog sužaidė kaip geriausios klasės puolėjas, tai jisai jaučia tiesiog kamuolį prie standartinių padėčių, ypač kamuolys, nežinau, turbūt jį traukia, jisai traukia turbūt kamuolį, nes visi kamuoliai, aišku, yra jo bando paduoti ir jisai puikiai išnaudoja, puikiai žaidžia galvą ir kodėl jo nesinaudoti komandai, sakykime taip. Na, šiandien turbūt tokių epizodų, tokių efektingų epizodų tikrai matysime. Kaip ten bus, jau netrukus pamatysite savo ekranuose. Mes labai nekantriai laukime pirmojo šio rungtynių kėlinio. Na, o su Rolandu Žiaukštu susitiksime jau per pertrauką, tad nepabėkite ir likite su mumis. Sumeda jau 20 metų kartu.
Sveiki atvykę į Vilnių Lietuvos futbolo federacijos stadioną. Stadioną, kurį matote savo ekranuose. Šiandien mes laukiame, kaip jau ir minėjau, štai šios Lietuvos futbolo titanų dvikovos tarp Vilniaus Žalgirio ir Marijampolės Sūduvos. Šias rungtynes jums padėsiu stebėti aš, futbolo komentatorius Ramūnas Jakubauskas. Kartu su manimi tradiciškai yra mano kolega Karolis Tretjakas. Šią Karolį matome padėti turnyro lentelėje ir padėti, kuri Vilniaus Žalgiriui turbūt nėra labai palanki. Labadiena, gerbimi žiūrovai, tikrai nėra palanki. Dar kartą pasikartosiu, jog Žalgiris šio mačo pralaimėti tiesiog neturi teisės pralaimėjimo atveju. Komanda skirtų net 11 taškų praraje ir įvertinus tai, jog liktų žaisti tik 11 rungtynių ir pamačius taip, kaip Sūduva barsto taškus, kaip iškovoja tas darbines pergalės, tikrai būtų sunku tikėtis Žalgirio spurto. Čia matėte savo ekranuose pirmojo rato komandų tarpusavio rungtynių rezultatą. Mačas baigėsi 1-1. Čia matote savo ekranuose Marijampolės Sūduvos komandą. Galbūt aš ją greitai ir pristatysiu. 12-asis numeris Ivanas Kardumas, 7-asis Eligijus Jankauskas, 10-asis Emiras Kerla, 11-asis Andrius Švirliuga, 15-asis Aleksandras Živanovičius, 17-asis Giedrius Matulevičius, 19-asis Vaidas Lavickas, 25-asis Domagojus Pušičius, 30-asis Ivanas Gladikas, 32-asis Glebas Kliuškinas ir 77-asis Josipas Stavičius. Vilniaus Žalgiris, 12-asis numeris Martinas Berkovecas, 4-asis Modestas Varbiovas, 7-asis Ričlordas Seninas, 8-asis Lyvijo Antalis, 13-asis Saulius Mikoliūnas, 15-asis Ivanas Tatumirovičius, 26-asis Nemanija Liubisavlevičius, 31-asis Marko Karamarko, 33-asis Domantas Šimkus, 77-asis Francis Kierėme, 88-asis Mantas Kuklys ir šių rungtynių teisėjas Gediminas Mažeika tik ką užfiksavę šių rungtynių pradžią. Nemažai šiandien žiūrovų Vilniuje ir turbūt Karolį tai pateisina, na, tos laukiamiausios Lietuvos futbolo dvikovos vardą. Taip, visai neseniai Žalgiris paskelbė naujieną, jog visi bilietai buvo parduoti. Dar pats eidamas į stadioną mačiau, kaip gal 50 žmonių stovėjo prie dar berods praėjusiame sezone įrengtos būdelės, kur galima įsigyti bilietus. Įdomu, ar surado jie kažkokius paskutinius trupinius. Galima galbūt dabar trumpai apžvelgti komandų sudėtis. Na, galbūt pasikeitimų ten tikrai yra, kalbant tiek apie Vilniaus Žalgirį, kalbant tiek apie Marijampolės Sūduvą, sakykim taip, nuo sezono pradžios Saulius Širmelis šiame mače turbūt eksperimentuoja labiausiai. Iš tikrųjų taip. Algis Jankauskas, kaip galima buvo perskaityti Sūduvos feisbuke, negali rungtyniauti, yra susižeidęs. Čia pirma tokia Sūduvos futbolininkų klaida, ir Mantas Kuklys ten bandė užklupti varžovus nepasiruošusius. Trūko, žinoma, daug, bet pats epizodas buvo tikrai pakankamai iškalbingas. Gan retai tokių privilegijų varžovams smūgiuoti tokiose situacijose sukūrė Sūduva. Na, kalbant apie Sūduvą, tai pirmiausia reikia atkreipdėmės į vidurio gynybą. Tenai nėra, kaip jau minėjau, Algio Jankausko, vietojo žaidžia Ivanas Gladikas, kuris pastarąjį kartą lygoje žaidė dar Birželio pirmą dieną, akistatoje su Kauno Žalgiriu, tada jisai sužaidė tik kiek daugiau nei pusvalandį. Na, mano nuomone, reiktų įvertinti tai, jog Algis Jankauskas jau yra pakankamai patyręs žaidėjas, ir jeigu abu šie vidurio gynėjai būtų geriausios savo sportinės formos, tikėtina, Ivanas Gladikas būtent ir žaistų starto sudėtyje, bet šiai dienai jam tikrai trūksta žaidybinės praktikos. Taip pat nėra Danieliaus Offenbacherio, austras pastaruoju metu nedemonstravo savo geriausio žaidimo, tad jo vietoje yra Giedrius Matulevičius, Glebas Kliuškinas žaidžia vėl starto sudėtyje, ir taip pat yra pokytis atakos smaigalyje, Michreto Topčiagičių pakeitė Eligijus Jankauskas. Per abu šios sezono susidūrimus gan prastai sekėsi Michretui Topčiagičiui ir Josipui Tadičiui kovoti su abiem Vilniaus Žalgirio vidurio gynėjais serbais. Jie tikrai nenusileidžia savo fizinę jėgą, puikiai žaidžia antrame aukšte ir gan sunkiai sekasi, kaip jau minėjau, Josipui Tadičiui ir Michretui Topčiagičiui prieš juos žaisti. Tad yra pasirinktas toks greitesnis, labiau į kontratakas orientuotas futbolininkas, būtent tai ir yra Eligijus Jankauskas. Na, o kalbant apie Žalgirį, tai pokyčių čia yra mažiau. Na, bet jie, sakykim, tai pakankamai ryškus. Donovanas Lingardas ant suolo, taip pat ant suolo ir Hugo Videmonas.
Na, kad Hugo Videmonas yra ant suolo, galbūt tas manęs ir labai nestebina, bet kalbant apie Donovaną Slingardą, panašu, jog dar nėra jisai 100% pasiruošęs. Jo pozicija rungtyniauja Saulius Mikoliūnas, kuris beje tą darė ir ankstesniuose mačiuose, nuo mače su FA Šiauliais, Hegelman LFF taurėje išbandė atakos maigalyje Liviju Antalį Aleksejus Baga, vėl tą padarė ir rumūnas ir šiame mače žaidžia būtent atakos maigalyje. Pirmas standartas prie Žalgirio vartų, ten numušamas kamuolys į užribį. Netrukus Sūduva savo ataką pratęs. Kaip jau minėjau, anksčiau ne vienoje transliacijoje, beje, nepaminėjome ir Vaido Slavicko, taip pat sugrįžo jisai į starto sudėtį. Trečiosios rungtynės starto sudėtyje Vaidui Slavickui šiame sezone pakeitė jisai Tomasą Salamoną, kuris per pastarąsias dviejas rungtynės kalnų nenuvertė. Ryškiausias jo epizodas, žinoma, buvo tas išlyginamasis įvartis pirmojo rato mače su Vilniaus Žalgiriu. Čia prieš Martina Berkovec yra pažeistos taisyklės. Gražins kamuolį į žaidimą Šiščekas. Smugiuoja kamuolį nuo baudos aikštelės Martinas Berkovecas. Čia Žalgirio ataka tęsiasi, Mikoliūnas su kamuoliu. Kol kas kelių Žalgiriui link Sūduvos vartų rasti sudėtinga. Aišku, tai tik pirmosios rungtynių minutės, tačiau kol kas Sūduva ir gynyba šiame čempionate demonstruoja tikrai pakankamai neblogą. Mažiausiai įvarčių šiame sezone yra praleidusi Marijampolės Sūduva. Viso labo 3. Iš tikrųjų labai geras rezultatas, kuris yra įprastas jau ne vieną sezoną iš eilės. Gerai rungtyniauja ir pastaruoju metu atraminio saugo pozicijoje žaidžiantis Domagojus Pušičius. Anksčiau Vladimiras Čiaburinas ir Saulius Širmelis taip pat poroje mačių buvo šį kuratą pakėlęs į viršų, kur dabar rungtyniauja Giedrius Matulevičius bei Glebas Kliuškinas. Neblogą sportinę formą, reikia pripažinti, demonstruoja Domagojus Pušičius, nors tas pirmas mačas po karantino, kai buvo žaidžiamas su Kauno Žalgiriu, tikrai buvo itin prastas. Ir iki šiol prisimenu tą klaidų virtinę savaikštės pusėje, bet pastaruoju metu tikrai solidžiai žaidžia Domagojus Pušičius. Nėra jisai pats pastebimiausias žaidėjas, žinoma. Čia pražanga fiksuojama puolime. Neteisus, jeigu neklystų, yra Glebas Kliuškinas. Galima galbūt ir futbolo aistruoliams pasakyti, jog visus 4 ne Europos Sąjungos pasą turinčius futbolininkus yra užregistravęs Vilniaus Žalgiris. Tokiu būdu yra neregistruoti šiam mačui Higoras Vidalis, taip pat ir Andrija Kaludžerovičius, bet Andrijos Kaludžerovičiaus vadinamasis transferas įsigalios tik tai Liepos 20 dieną, tad kol kas jisai negali sugrįžti į A lygą. Nu, o Higoro Vidalio ateitis tokia, sakykime, pakibus ant plauko. Manau, tikrai abu serbai vidurio gynėjai nebus keičiami. Francis Kierime taip pat gerai įsijungė į komandą. Nu, apie Richlordą Eniną turbūt ir nėra ką kalbėti. Šis kanadietis tikrai žaidžia puikiai ir buvo išrinktas pirmosios A lygos sezono atkarpos geriausių jaunuojų žaidėjų, kas mano nuomonė tikrai yra visiškai pelnyta. Na, įvertintas buvo kita vertus ir Samiras Kerla. Ir aišku, nebereikalo. Čia dar vienas standartas. Stabdo žaidimą Gediminas Mažyka, turbūt teks pakartoti. Šį epizodą Vaidui Slavickui arba Andro Šviliugai. Įdomiai čia ginasi žalgiriečiai, ne visai tai yra asmeniška gynyba. Tokiamis zonomis įstojo žalgiriečiai, dabar stebiu Samirą Kerlą. Ten ir siunčiamas kamuolys, tačiau kol kas atsimuša Žalgiris.
Tatomirovičius berods išmuša kamuolį galvą. Svarbu yra tai, kad rungtyniauja Ivanas Tatomirovičius. Pirmame rate šis žaidėjas gavo smūgį nuo Josipo Tadičiaus į veidą ir negalėjo tęsti rungtynių, buvo pakeistas antrame kilinėje. Na, ką gali žinoti, jį pakeitęs Karolis Uzėla pralaimėjo paskutinę minutę tą svarbią oro dvikovą Simirui Kerlai. Tada Bosnis atliko rezultatyvų perdavimą, po kurio buvo pelnytas Tomaso Solomono įvartis. Čia dviguba gynyba prieš Ričį Eniną, tačiau klysta Domagojus Pūšičius, kėrėme. Ir štai čia taip klasė, kurią demonstruoja Ivanas Hladikas. Ten sumaištis aikštės viduryje ir tą sumaištį laimi aikštės šeimininkai. Kalbant apie Ričį Eniną, manau, šiame mače jisai atsiskleis ryškesnėmis spalvomis negu pirmojo rato mače, tada kanadietis buvo nustumtas į puolėjo poziciją. Gan sunkiai jam ten sekėsi kovoti su Sūduvos vidurio gynėjais, žinoma, tai neturėtų stebinti. Na, bet šiandien, manau, tikrai jisai kels nemažai problemų tiek Andrius Švirliūgai, tiek Vaidui Slavickui, nes Žalgirio krašto saugai tikrai gan dažnai rotuoja kraštus rungtynių metu, bent po porą sykių jie tą padaro. Čia nuošalė užfiksuota. Tiesa, iš pradžių ataka atrodė gana perspektyvi. Kiek daugiau nei 10 minučių sužaista čia Vilniuje, kol kas rezultatas vis dar 0-0. Ir taip turbūt, Karoli, tai yra tos rungtynės, kuriuose turbūt įvarčių krušos galime nesitikėti. Taip, iš tikrųjų ir apskritai žvelgiant į šio sezono A lygą įvarčių kruša buvo tik tai viename mače, tada žaidė Vilniaus Žalgiris, kai 7-0 sutriuškino sostinės Riterius. Kiti mačai tikrai yra pakankamai nerezultatyvų, žinoma, būna išimčių, kai Žalgiris žaidė su tuo pačiu Panevėžiu, bet tenai tiesiog viena komanda buvo itin blanki, dažniausiai rungtynės būna gerokai atkaklesnės. Ten žaidimo ranka nėra ir čia labai pavojingas smūgis link Ivano Kardumo vartų. Mantas Kuklys čia smūgiavo kairę koją, savo nedarbinę koją, pakankamai toks pavojingas smūgis. Kamuolys, reikia pripažinti, gan nedėkingai atšoko nuo dirbtinės dangos, kuri beje yra prieš kiekvieną mačą laistoma, tad atrodo lyg nuo šlapios vėjos čia atšoktų kamuolys, bet turbūt ten Ivanas Kardumas būtų kontroliavęs šį epizodą, būtų turbūt pasiekęs šį kamuolį, jeigu šis krėtų į vartų plotą. Gražinamas kamuolį štai taip galvomis Ivanui Kardumui. Na, kol kas panašu, kad ir Sūduvai sudėtinga ieškoti tų kelių link savo varžovų vartų. Tiesa, štai čia šalies čempionei irgi teks apsiginti. Saulius Mikoliūnas lieka prie kamulio, žaidžia jį Vilniaus Žalgiriečiai. Liubis Avlevičius gražina kamulį atgal Berkovecui. Čia dar kartelį atsikovoja kamuolį Žalgiris, Eninas, puikus jo perdavimas į kairę Mikoliūnui. Keliamas kamuolys į baudos aikštelę, ten smūgio galva atlikti nepavyksta. Šimkus su kamuoliu tęsiasi šeimininkų ataka ir Semiras Kerla, kol kas ramu. Čia štai toks bandymas iš toli, jis labai nesėkmingas, tačiau, na, vis dėlto plojimų susilaukė Ivanas Tatomirovičius.
graži buvo ši Žalgirio ataka, bent jau jos užuomazga, ten Ryčeninas atliko labai gerą perdavimą į kraštą, Saulius Mikoliūnas taip pat užsuko neblogą karuselę prie savo varžovą, atliko pakankamai aštrų perdavimą, bet vėlgi, kai yra Sūduvos gretose net trys puikiai galva žaidžiantys vidurio gynėjai, kažko tokio pernelyg optimalaus tikėtis iš Livio Antalio ar kito futbolininko žaidžiančio priekyje tikrai pakankamai sudėtinga, ypač tą darant antrame aukšte. Yra žinoma įmušęs įvarčių Livio Antalis prieš Marijampolio Sūduvą ir galvą, tačiau tai buvo tikrai labai retai. Čia pavojinga Eninas ir jis smūgiuoja virš vartų. Nebuvo labai dėkinga padėtis Ryčiui Eninui, kovojo jis ten kiekvieną akimirką bėgdamas link Ivano Kardumo kartu su gynėju. Aktyviai ten beje žaidžia ir Francis Kierema ir Ryčiui Eninas, labai techniški yra šie žaidėjai, ten tikrai metam taip kamuolį į krūtinę, taip jį sustabdyti, numesti komandos draugui pirmų ritmų, kad toliau ataka rutuliotusi aštriai yra tikrai labai sudėtinga. Sunkesnės minutės Sūduvai, kol kas pastaruoju metu. Čia smūgis iš toli ir šalia vartų šį kartą Francis Kierime bandė savo laimę. Nu, prieš tai panašu, kad Ryčiui Enino priežiūros ėmėsi nekas kitas Osimiras Kerla. Na, matėsi, kad Livio Antalis tam tikrose situacijose, žaisdamas polėjo pozicijoje, bando pakilti arčiau savo komandos vartų, taip išvilioti oponentų vidurio gynėją, kad suteiktų šansą įkirsti kitiems savo komandos draugams. Tas tikrai yra pakankamai įprasta Žalgirio žaidimui. Gediminas mažai, kad tenai rėžė nurodymus futbolininkams. Modestui Vorobjovui būtent. Čia smūgių statistiką matome, kol kas ji grynai Žalgirio naudai. Aleksejus Baga šiandien labai aktyvus techninėje zonoje, ko nepasakysi apie Saulių Širmelį. Labai aktyviai šis baltarusis diriguoja savo komandai. Iš tikrųjų, bene pirmas kartas, kai tokį aktyvų matau Aleksejų Baga techninėje zonoje. Na, pasirodė jau žiniasklaidoje pranešimų apie tai, kad jeigu Žalgiris šių rungtynių nelaimės, tai gali būti ir paskutinis išbandymas, sakykime, taip Aleksejui Bagai. Aišku, įdomu, kaip likimas susiklostys Vilniaus Žalgirio komandos treneriui, tačiau trenerių kaita A lygoje šį sezoną yra kaip niekada dažna. Na, aš kažkaip nematau labai didelių, neskirčiau tiksliau labai didelių pretenzijų Aleksejui Bagai. Manau, Žalgiriui tiesiog nepasisekė su puolėju. Išvyko Davidas Ngogas ir tas žongliravimas trimis futbolininkais atakos smaigalyje, Antaliu, Eninu, Hugo Videmonu, tikrai nėra tai, ko Aleksejus Baga nori, ko norėjo prieš šį sezoną. Na, dabar taip atvyko Andrija Kaludžerovičius, bet reikės šiek tiek palaukti. Na, o tos ankstesnės rungtynės, taip žvelgiant retrospektyviai, na, nežinau, kuo tu gali kaltinti trenerį, kai futbolininkai nesugeba pelnyti įvarčio į Gargždų Bangos vartus. Čia pražanga fiksuojama prieš jos Ipatadičio. Ar tame pačiame mače su Kauno Žalgiriu, man būtų įmušęs ten Livio Antalis baudinė, situacija būtų visai kita, būtų apsigynę žalgiriečiai pirmojo rato akistatoje, taip pat šnekėtume apie kitokį rezultatą. Na, iš tokių smulkmenų pastaruosius trijus metus susideda tokios Žalgirio nesėkmės. Dažnai jos būna ir mačiuose su Marijampolė Sūduva. Čia tikėtina, jog Vaidas Slavickas atliks standartinę situaciją. Į vartus gali būti taip pat sukamas šis kamuolys. Bet šį kartą labai netikslus perdavimas. Nebūdingai netikslus perdavimas Vaidui Slavickui. Ilgai labai ieško, kam išsmugiuoti kamuolį. Martinas Berkovecas siunčia jį tiesiog
į priekį. Panašu, kad pirmas planas buvo kamuolį tiesiog įžaisti, tačiau, na, Sūduva tuos futbolininkus, kurie yra kiek arčiau. Žalgiris tuos futbolininkus, kurie yra kiek arčiau Martino Berkoveco vartų, na, tikrai prižiūri labai įdėmiai. Čia kėrėme jo bandymas ir virš vartų. Labai aktyviai žaidžia šis futbolininkas iš Ganos, reikia jį pagirti ir už prieš tai buvusį epizodą. Dažnas futbolininkas netgi tokioje situacijoje nebėgtų, nespaustų varžovo. Francis Kėrėme tada privertė oponentą išmušti kamuolį už šoninės linijos. Kol kas jisai būtent su Ričeninu palieka geriausią įspūdį šiose rungtynėse. Nėra lengva Sūduvos gynėjams susidoroti su greitais ir techniškais Žalgirio krašto saugais. Saulius Mikoliūnas mūsų ekranuose, turbūt vienas universaliausių Žalgirio futbolininkų. Gauna kamuolį Riči Eninas, proga keisti atakos pusę, tą ir daro jis. Šimkus. Na, čia buvo labai lengvai perskaitytas Tatomirovičiaus perdavimas. Tiesa, ir Sūduvai nieko sugalvoti puolime nepavyksta. Riči Eninas iš tikrųjų demonstruoja visišką klasę, ką tik matėme, kaip profesionaliai krūtinę kamuolį jis tiesiog nuleido savo komandos draugams. Na taip, iš tikrųjų praktiškai visi Riči Enino ir Frensio Kėrėme veiksmai kitos paskutinės fazės smūgių, ką padaryti turbūt žinoma yra sunkiausia, yra sėkmingi, praktiškai visose epizoduose naudingai žaidžia abu šie futbolininkai. Tikrai palieka labai gerą įspūdį, čia efektingas epizodas ir iš Sūduvos žaidėjo, gražiai čia buvo perimtas kamuolys. Ačiū. Nebūdingai sau klysta Semiras Kerla. Na, kaip jau minėjau, reikia atkreipti dėmesį į tai, jog gerokai palaistyta buvo dirbtinė danga, galbūt ir kamuolio atšokimo trajektorija šiek tiek suklaidino Bosnį. Čia pražangos prieš Viliugą nėra ir ten kamuolys atitenka Žalgiriui. Dar panašu, kad kroatas turi pretenzijų ir Gediminui Mažeikai. Dar kartas šis epizodas mūsų ekranuose. Na, mėgsta kartas nuo karto pavaidinti Andros Viliugą. Čia tikrai... Na, galbūt ir prisilietė šiek tiek Saulius Mikoliūnas prie kroato nugaros, tačiau tai tikrai nebuvo tas epizodas, kuriame turėtų būti užfiksuota pražanga. Bando tenai Livio Antalio ieškoti Saulius Mikoliūnas, nors prieš jį yra Semiras Kerla. Na, čia toks gan rizikuotas sprendimas, bet man tas klys tokiose situacijose pakankamai retai klysta. Maždaug pusė kėlinio sužaista ir Karolį turbūt turime konstatuoti tai, kad matome aikštėje dvi absoliučiai lygias komandas, nors kita vertus... Turbūt tokių pavojingesnių epizodų matėme būtent prie Ivano Kardumo vartų. Pražanga šį kartą fiksuojama prieš Frenci Kėrėme. Vėlgi eilinėme epizode šis futbolininkas pademonstruoja kovingumą. Šaunuolis Frencis Kėrėme ten ir oro dvikovą laimėjo ir
Po to išlaikė tikrai sudėtingą kamuolį. Iš Izraelio čempionato Francis Kierėme atvyko į Lietuvą. Tą jisai padarė prieš pat karantiną, bet po to, kaip jau minėjo Aleksejus Vaga, ilgiau nei tikėtasi gydėsi traumą ir netaip seniai debiutavo A lygoje. Ryškiausias jo pasirodymas, žinoma, buvo akistata su Vilniaus Riteriais. Kuklys kelia kamuolį į baudos aikštelę, ten bent jau kol kas Sūduva atsimuša. Tęsiasi žalgiriečių ataka, Šimkus priverstas apsisukti ir tiesiog štai taip gražinti kamuolį atgal. Nesėkmingi čia buvo Žalgirio namų darbai, akivaizdu, jog Mantas Kuklys bandė kabinti kamuolį link tolimojo virpsto, kad tenai jo komandos draugas pamuštų kamuolį galvą į baudos aikštelės vidurį. Gan dažnai taip rungtyniauja ir Marijampolės Sūduva. Matėme prieš tai gan nebūdingą techninį broką Mantui Kukliui. Geras perdavimas į vidurį, Kuklys su kamuoliu. Siunčia jį Frensiui Kierėme, šis kairiajame krašte bando žaisti vienas prieš vieną ir ten ataka kiek įstringa. Iš tikrųjų apmaudu Žalgiriui, jog tada Saulius Mikoliūnas buvo šiek tiek per toli Frensio Kierėme, jeigu būtų šiek tiek arčiau Saulius ir būtų kirtęs legionierių iš Ganos pro nugarą, būtų galima atlikti tokį aštresnį perdavimą tam pačiam Sauliui Mikoliūnui, ten atsivertų labai daug galimybių tiek atlikti skersą perdavimą, tiek įsiveržti į baudos aikštelę, būtų toks sukurtas kiekybinis pranašumas. Tačiau ta takai neklistų taip išsirutuliojo po tikrai labai gero Marko Karamarko perdavimo. Nebuvo tenai lengva tokiame tankumyne atrasti Mantą Kuklį. Netikslu, šį kartą Frencio Kierėme perdavimą, šansas Sūduvai pabėgti į kontrataką. Slavickas kairiajame krašte, siunčia kamuolį vienu lietimu Jankauskui. Na, šiame epizode Jankauskas gali pademonstruoti savo mobilumą, puikiai žaidžia jis. Ir čia klysta Vaidas Slavickas. Na, čia kiek buvo paskubėta, tenai sunku Livio Antaliui vienam prieš tris varžovus kažką nuveikti. Buvo galima sužaisti šaltą kraujų iškiau tame epizode, nemušti taip kamuolio į priekį. Retas iš tikrųjų toks Sūduvos kontrišpulis. Ten Domagojus Pušičius sėkmingai atsitvėrė savo varžovą. To išpolio užuomazgoje. Čia labai kietai žaidžiama prieš Frensį Kierėme, tačiau Žalgirio ataka tęsiasi. Na, kol kas Karoliu labai neblogą įspūdį palieka Frensio Kierėme ir Ryči Enino duetas. Taip, ten Ryči Eninas žaidė labai ištriai, galbūt ten labiau prašėsi perdavimas pažymė, bet Frensis Kierėme pabandė permesti varžovą, na, tikrai tokie perdavimai yra labai techniškai sudėtingi. Juolab, kad dar prieš Frensį Kierėme buvo atsidūręs kur kas prieš jį aukštesnis varžovas. Bet, kaip jau minėjau, praktiškai visose epizoduose duoda naudos savo komandai Frensis Kierėme ir Ričeninas. Labai aštrėje šiandien rungtyniauja. Tiesa, vėlgi, tikslo ir jiems kol kas pasiekti šiandien nepavyko, bent jau kol kas. Peržvelgus pastarąsias komandų rungtynes, galima tikrai daryti aiškią prielaidą, jog galbūt tuo tokiu žaidimo grožiu, atakomis, individualiais
atakuojančių žaidėjų pasirodymais. Žalgiriečiai tikrai yra ryškesni. Čia keliamas kamuolys link Semiro Kerlos ir smūgis nuo vartų. Pražanga berods buvo užfiksuota prieš vieną iš žalgiriečių, jeigu gerai mačiau. Taip, tenai rankomis į varžovo nugarą atsirėmė Semiras Kerla, tą padarė ne pagal taisyklės. Na, tęsiant tą mano užvestą temą, tai kalbant būtent apie atakuojančių žaidėjų pasirodymus, tai tikrai nekartai susakęs, jog kai kurie Sūduvos futbolininkai sugeba sublizgėti galbūt viename mače iš keturių, tačiau tą padaro taip, kad tas įmuštas įvartis ar rezultatyvus perdavimas ir nulemia tų rungtynių baigtį, na, o Žalgirio žaidėjai susikūrė daugiau progų, bet tiesiog juos neretai paveda realizacija. Ir tokios grubesnės klaidos gynyboje ir kainuoja prarastus taškus, kaip kad buvo rungtynėse su Kauno Žalgirio antrame rate. Čia labai graži Sūduvos kombinacija, tačiau to jau nebegalėsime vadinti kontrataka, juo labiau, kad pavagė kamuolį iš Josipo Tadičiaus, Nemanija Liubisavlevičius. Pavogė kamuolį, bet netrukus ir atidavė varžovams. Buvo galima ten atlikti žemą perdavimą link Domanto Šimkaus. Buvo ir dar vienas žalgirietis laisvas. Toks nelabai logiškas serbo sprendimas. Čia gera mintis pakeisti atakos kryptį. Tik klausimas, ar pasieks kamuolį Andro Šviliuga. Ne. To padaryti kroatui nepavyksta. Dar slysdamas vos ir nenuneša tiesiog fotografo. Jeigu... Na, čia ten turbūt objektyvas per geras, aš manau, būtų tenai gal prastesnis objektyvas, būtų galima geresnių kadrų tame epizode pagauti, bet šį kartą, manau, to padaryti nepavyko. Jau daugiau nei pusvalandis pralėkė šiose rungtynėse, iš tikrųjų labai greitai bėga laikas. Labai gerai šiandien žaidžia ir Nemanija Liubisavlevičius. Beveik visas dvikovas laimi šis bosnis, atsiprašau, serbas. Tikrą tautų katilą turimą aikštėje, kalbant apie futbolininkus iš Balkanų. Tiek kroatai, tiek bosniai, tiek serbai yra aikštėje. Dar vienas smūgis nuo vartų. Daugiau nei pusvalandis sužaistas šiuose rungtynėse, kol kas vis dar rezultatas yra 0-0 ir kol kas, na, futbolas toks pakankamai mignantis. Bet iš tikrųjų žalgiriečiai kol kas man palieka geresnį įspūdį Sūduvos komandoje. Kažkiek pasigendu to atakuojančio saugų dueto Giedriaus Matulevičiaus ir Glebo Kliuškino sėkmingesnių veiksmų. Būtent atakose kol kas gana blankiai jie rungtyniauja. Neįsiskyrė bent jau kol kas tokiais įsimintinesniais momentais. Dar kartelį pražanga fiksuojama Domantui Šimkui. Čia klysta Semiras Kerla. Vėl su kamuolio aikštė šeimininkai. Čia geltona kortelė užsidirba Glebas Kliuškinas. Visiškai logiška nuobauda už tą veiksmą, kurį tikėkimės netrukus pamatysime savo ekranuose. Gražiai kombinavo žalgiriečiai. Tikrai man patiko tokie perdavimai savo aikštės pusėje. Ten ir Ivanas Tatomirovičius atliko gerą perdavimą link Sauliaus Mikoliūno. Mikoliūnas taip pat gražiai vienu lietimu surado Mantą Kuklį. O ten Glebas Kliuškinas tiesiog nukautavo savo varžovą, slysdamas ir žaisdamas į kojas. Neblogas Matulevičiaus perdavimas, čia palikti vartus priverstas ir Martinas Berkovecas. Tęsiasi Sūduvos ataka, Jankauskas, Kliuškinas. Reikia skerso perdavimo ir čia ne, nepakankamai
tiksliai adresuoja kamuolį savo komandos draugams Latvis. Taip pat akivaizdu, viso savo potencialo dar neatskleidęs lygoje yra Glebas Kliuškinas. Su Sauliumi Širmeliu šių žaidėjų keliai buvo susikirtę Jelgavos klube. Tada labai svariai Kliuškinas prisidėjo prie antrosios Jelgavos pozicijos Latvijos čempionate, taip pat su vidaus žygio Europos lygoje. Kol kas Sūduvoje įsimintinesniais epizodais neišsiskiria Glebas Kliuškinas. Buvo jisai viename mače ir patyręs traumą, tai buvo akistata su Kauno Žalgiriu. Tada Simonas Urbys grubiai prasižengė prieš Latvį, buvo jis trumpam iškrytęs iš rikiuotės, čia Mikoliūnas bėga į priekį. Manau, turbūt Ričieninas nesitikėjo, kad praslystas kamuolys pro taip vadinamą žargonų kliurką. Taip, tenai, manau, perlaikė kamuolį kiek Saulius Mikoliūnas, jau anksčiau tenai prašėsi perdavimas tam pačiam Ričieninui. Su kamuoliu kelia jį į baudos aikštelę, ten Samiras Kerla vėl sėkmingai įkiša galvą. Kol kas, sakykim, taip Sūduva ginasi labai drausmingai ir demonstruoja tą gynybą, kurios turbūt iš šios komandos ir tikimasi. Tiesa, kita vertus, puolime šalies čempionai šiek tiek stringa. Čia taip pat būtina pagirti ir Žalgirio futbolininkus, ypač vidurio gynėjus, gal netgi labiau ir Nemanija Liubisavlevičių. Labai alkanas žaidimo laiko yra šis serbas, atvyko jisai į Lietuvą iš Goricos klubo, tenai kelis sezonus žaisdavo po vienženklį skaičių rungtynių tiek Kroatijos čempionate, tiek ir tada, kai Gorica žaidė antroje pagal pajėgumą lygoje. Labai mažai rungtynių iki atvykimo į Žalgirį sužaidė Liubisavlevičius Kroatijoje, tad tikrai toks matosi charizmatiškas futbolininkas. Na, o dabar netrukus bus išmetamas kamuolys iš šoninės linijos, vėl visa sunkioji Sūduvos artilerija baudos aikštelėje. Geras Pušičiaus perdavimas į priekį, čia pavojinga ir ne. Labai graži Sūduvos ataka tokioje paprastoje situacijoje, kaip kamuolio išmetimas. Šeninas bėga į priekį, kėrėmė kitoje pusėje. Na, tai gali būti pati pavojingiausia Žalgirio ataka. Ir vienas nulis. Kerta kamuolys vartų liniją. Labai apmaudus įvartis į savo vartus. Tenai Ivanui Kardumui trūko kelių centimetrų iki turbūt stebuklo. Būtų jis išgelbėjęs savo komandą, bet tenai Ričieninas atliko... Galime konstatuoti nesėkmingą perdavimą, bet perdavimas visgi pasiekė savo tikslą. Netrukus pamatysime epizodo pakartojimą ir nuo Giedriaus Matulevičiaus panašu, kad kamuolys įskriejo į vartus, galbūt iš čia matysis geriau. Na, labai kuriozinis epizodas ir čia, žinoma, nebūtų spėjęs prie kamuolio Ričieninas, bet Ivanui Kardumui pritrūko kelių centimetrų. Iš tikrųjų, Sūduva surengė bene aštriausią ataką šiuose rungtynėse po tų poros gražių perdavimų išmetus kamuolį iš užribio, bet patys galite įsitikinti, ko vertas yra Ričieninas. Tenai galėjo būti ir pražanga, ir tokie situacijoje išlaviruoti labai sunku, bet Ričieninas labai efektingai sužaidė, prasimėtė kamuolį taip pat puikiai ir čia Žalgiriui nusišypsojo Fortunata dėl LFF stadiono švieslentėje. Žalgiris 1, o Sūduva 0. Dar prieš šį įvartį Sūduvos vyriausiasis treneris Saulius Širmelis labai nerimastingai vaikščiojo šalia savo komandos baudos suolelio. To nerimo dabar dar daugiau panašu, kad kartojasi praėjusios šių komandų akistatos scenarijus. Tose rungtynėse, priminsiu, Žalgiris irgi pirmas išsiveržė į priekį, o Sūduva įsigelbėjo tik paskutinėmis rungtynių akimirkomis.
Kerla. Kovoja dėl kamuolio Eligijus Jankauskas ir tą kamuolį laimi žalgiriečiai. Ketvirtasis praleistas įvartis Sūduvai šiame sezone. Na, čia panašu, kad pirmas kraujas šiose rungtynėse. Prašomas palikti aikštės ribas Domantas Šimkus. Netrukus, manau, jisai turėtų grįžti į žaidimą. Labai kovingas yra šis šiaulietis. Neretai ir savo prastesnius epizodus kompensuojantis būtent kovingumu. Nepamatė tenai Domagojus Pušičius, jog kairiajame krašte buvo visiškai laisvas Vaidas Lavickas. Galbūt per pertrauką pasižiūrėsime labiau tą epizodą, ar nebuvo galima tenai galbūt kiečiau sustabdyti Ryčenino, atlikti prieš jį tokią labiau akcentuotą pražangą. Manau, ten bandė tą padaryti Sūduvos futbolininkas, bet reikėjo tą daryti galbūt kiek kiečiau. Faktas, kad toje situacijoje geltona kortelė yra kur kas geriau už įvartį. Įvartis tiesa pelnytas 37-ąją mačo minutę, savotiškas turbūt įvartis į rūbinę. Dar klausimas, ar tai bus pabaiga. Dar viena žalgiriečių ataka, Antalis, jo smūgis. Jeigu neklystu, šiose rungtynėse pirmą kartą smūgiavo Antalis. Taip, pakankamai blankiai šiandien rungtyniauja, bet na, negali visi futbolininkai iš to atakuojančio rombo būti vienodai aktyvus ir vienodai efektyvus. Kol kas pirmojų smūgių griežė Ryčeninas bei Francis Kėrėme. Na, o čia smūgių statistika, kuri pakankamai iškalbinga. 0 kartų smūgiavo Sūduva, 8 smūgius atliko Vilniaus Žalgiris. Aritmetika paprasta tuo, kad na, nemušė į vartus, tikrai nepelnysi įvarčio. O to įvarčio Sūduvai šiandien žudbūt reikia. Kita vertus, turbūt Sūduva turi prabangą šiek tiek barstyti taškus. Na taip, 8 taškai skiria šias komandas šiuo metu turnyro lentelėje. Kaip jau minėjau, man tikrai kol kas nepalieka įspūdžio Giedriaus Matulevičiaus ir Glebo Kliuškino duetas. Populiais pakankamai blankiai šiandien rungtyniauja. Ir tikėtina, jog gal net ir po pertraukos pamatysime aikštėje Offenbacherį, kuris, jeigu būtų geriausio savo sportinės formos, tikrai žaistų starto sudėtyje, gražiai žaidžia Kėrėme. Bet vėlgi, sumanymas neblogas, tačiau perdavimas nebuvo pakankamai stiprus, kad pasiektų adresatą. Na, o čia labai skausmingai įsirėžė į daiktus padėtus už aikštės ribų Nemanja Liubisavlevičius. Na, tenai iš tikrųjų nieko tokio labai neleistino Glebas Kliuškinas nepadarė. Tenai Liubisavlevičius žaidė labai aštriai, pasiaukojančiai ir man atrodo, kad čia tokio labai didelio kontakto nebuvo. Paprasčiausiai labai didelį pagreitį šiame epizode buvo įgavęs šis serbas. Na, bet epizodas skausmingas, ką tik matėme, kad ir krauju apsipylęs yra serbas. Na va, iš šio epizodo puikiai matosi, iš tikrųjų transliacijų metu, na, net ir aukščiausiose lygose nepamatysi tokio vaizdo, kad filmuotų būtent taip. Bet na, užkliuvo šiek tiek už Glebo Kliuškino kojų Vilniaus Žalgirio gynėjas ir ten žinoma, kad pataikė galvą į kažkokį, na, turbūt šalia aikštės padėtų vartų konstrukciją. Na, čia būtų tikrai milžiniškas nuostolis Vilniaus Žalgiriui, toks netgi savotiškas dežavų, lyginant su pirmojo rato rungtynėmis. Įdomu, kas galėtų pasirodyti vietoje jo, aišku, turime tiek Karolį Uzėlą, turime tiek ir Klemeną Bolgą, čia žinoma yra nuošalė.
Andro Švilliuga atsidūrė joje. Na, Klemenas Bolhas šiame sezone praktiškai nerungtyniauja, tad tikėtina, jog būtent Karolis Uzėla būtų metamas į kovą tokioje situacijoje. Na, bet akivaizdu, jog Liubisavljevičius grįž, kai jam bus subintuota galva. Įdomu, iš tikrųjų, kokios stiprumo smūgis buvo į tas konstrukciją šalia vartų? Na, panašu, jog jis nebuvo toks itin stiprus. Liubisavljevičius jau pasiruošęs grįžti. Panašu, jog nieko rimto šiam serbui nenutiko. Pasikartosiu, jog turbūt vienas kol kas geriausių šių rinktynių žaidėjų. Praktiškai turbūt visas dvikovas laimėjo Nemanja Liubisavljevičius. Dabar kaip tik labai gerai matosi, kaip jis nori strimgalvės kuo greičiau įpulti į aikštę, bet... Na, panašu, kad buvo liepta nusivilkti apatinius marškinėlius Žalgirio gynėjų, štai čia ir plojimai palydintis jį. Taip, turbūt ant jų atsidūrė kraujo. O štai čia dar daugiau ovacijų. Na, iš tikrųjų panašių ovacijų sulaukdavo iš vidurio gynėjų tik turbūt Mamadou Mbodžis dėl to savo kovingumo. Iš tikrųjų pasikartosiu, jog Liubisavljevičius yra tikrai toks charizmatiškas žaidėjas. Užmezgė jis net tokį savotišką ryšį su pietų ketvirta. Smūgiuoja kamuolį toli į priekį Semiras Kerla. Ten adresato rasti nepavyksta ir tuo baigėsi pirmasis rungtynių kėlinys. 1-0 po jo yra priekyje. Aikštės šeimininkai, Vilniaus Žalgirio futbolininkai, na, o jūs, mėly žiūrovai, nepabėkite, netrukus pirmąjį kėlinį aptarsime kartu su Rolandu Džiaukštu. Top Sport. Top Sport. Žemės pagimdyta. Amžių stiprybė pripildyta. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Grįžtame į improvizuotą studiją Lietuvos futbolo federacijos stadione. Priminsiu, kad šiuo metu yra pertrauka rungtynėse tarp Vilniaus Žalgirio ir Marijampolės Sūduvos. Šalia manęs yra legendinis Lietuvos rinktinės futbolininkas, taip pat ir Lietuvos jaunimo rinktinės trenerio asistentas Rolandas Žiaukštas. Rolandai, stebėjote pirmą kėlinį, kokį įspūdį jis jums paliko?
tikrųjų, kaip ir turbūt prognozavome, ne, pirmas kelinys nebuvo toks, jis buvo toksai atsargus, ne, būtent kas liečia iš Sūduvos pusės. Pagrindinis pavojus, ką jie sukūrė, tai tik standartinės padėtis, sakykime taip. Jokių kontrotakų tenais jiems nepavyko padaryti. Kas liečia Žalgirį, tai jie nuo pirmų minučių stengiasi būti aktyvesni, surengė keletą tokių pavojingesnių atakų, keletą atlygo smūgių, bet vėliau, nežinau, 30 minutę gal apsilygino žaidimas ir viskas vyko vidury. Nebuvo nemažai, sakyčiau, klaidų, ne tam broko kamulio perdavimuose, tokių paprastos situacijos, gal tai ir vis tiek svarbios rungtynės, tai gal tai turi įtakos ir galiausiai pelnė Žalgiris įvartį tokioj, nu, kaip kontratakoje, ne, tai svarbiausia buvo įmušti, aišku, autogolas, bet įvartis. Ką būtumėt daręs Sūduvos gynėjų vietoje, būtent tame epizode, kai buvo pelnytas įvartis, tiksliau, ankstesnėje jo stadijoje? Jo, tai kaip ten iš tikrųjų gynėjas ir bandė padaryti pražangą aikštės viduryje, tiesiog jam nepavyko, aš nepamenu, 7 numeris, ne, Žalgirio, man atrodo, pabėgo, prasimėtė kamulį ir atliko, atrodo, tokį kaip ir nepavojingą perdavimą, bet kaip reiškia, buvo geras perdavimas, jeigu atbėgęs Sūduvos žaidėjas įsimušė savo vartus. Ar buvo galima tikėtis to, kad na, žalgiriečiai bus priekyje po pirmo kėlinio? Šiaip toks, sakykime, toks lygų žaidimas, ane, bet žalgiriečiai tikrai matosi, kad jie nori įmušti įvartį, nebando kažką tai padaryti tokio pavojingesnio, o Sūduva, manau, kad atvažiavo, sakyčiau, taško. Panašu, kad Sauliaus Širmelio strategija šiose rungtynėse na, nepasiteisina, kaip ir sakėt, prieš tai stringa Eligijus Jankauskas, stringa atakoje ir kiti, tas Giedriaus Matulevičiaus ir Glebo Kliuškino duetas, toks po klaustuku, sakykim taip, turbūt galima tikėtis korekcijų antrajame kelinėje po pertraukos? Jo, aš manyčiau, kad bet kokiu atveju Sūduvas sieks rezultatą išlyginti minimum, ane, ir jie tikrai stiprins polamąją grandį, aš manyčiau, turbūt išvysime Topčiagičių, jeigu iš tikrųjų viskas veikia, mes aišku nežinome šito, bet manau tikrai bus įneštos korektyvos į atakuojantį futbolą labiau. Ačiū labai Rolandui Džiaukštui, o dabar kviečiu jūs pasižiūrėti gražiausius pirmojo kėlinio epizodus, tarp jų ir, na, kuriozišką Ryčį Enino įvartį, kuris turbūt turėtų būti užskaitytas Giedriui Matulevičiui, būtent nuo jo kojos kamuolys įriedėjo į vartus. Na, o mes į Lietuvos futbolo federacijos stadioną grįšime jau po 14 minučių, tad likite su mumis. Diena, gerbimieji futbolo sirgaliai, šiandieną prasideda 9-asis A lygos turas ir jis prasideda rungtynėmis Kaune, kur Kauno Žalgiris, žengiantis trečioje turnyrinės lentelės vietoje, susitinka su, sakyčiau, šio sezono maloniu atradimu, tai Gargždų Banga, na, gynime šiaip jau žaidžiantis žaidėjas į viršų, o dabar Gargždų Bangos atsakas, bus smūgis į vartus ir pavojinga. Plaukiu Silkaičiui, nuo šalies nėra galima tęsti ataką ir štai taip iššoka Linas Pilipaitis, graži ataka. Silkaitis, panašu į nedidelį šturmą, bet smūgio nėra ir puiku. Čia plaukės kairė koja. O išveikimą bėgo žaidėjas gavo. Kašikava. Krakauskas iš toli. Ir toks smūgis
kuris sukėlė gaudėsi tribūnas. Pražanga buvo, Švilpukas nuėdėjo, bet ten mačiau, kad ir savo ne... O! Ir... Netikėtai atrodė vėl tas padavimas į vartininko aikštelę, bet Karolis Šilkaitis iššoko iš pasalos nelauktai. Ignas Driomovas dabar turbūt galvoja, kas čia atsitiko. Dar kartą pažiūrim. Gratas Irgėdas. Eilinis rezultatyvus perdavimas, kairė koja. Na ir taip, paleistas. Karolis gali būti įdomus smūgis į senelę. Dar kartą Davidas Mikelionis. Matušas į baudos aikštelę. Davidas Mikelionis fiksuojama nuošalį, bet vėl buvo pavojinga. Driomovas ir apvagė Driomovą varžovų polėjas. Na, šį kartą Ignas gelbsti savo vartus, tačiau prieš smūgį jisai bejėgis. Karolis Šilkaitis, šiandien jo diena. Jo diena, 2-0, vėl atsiranda vietoje, aišku, dėl šio įvarčio vis tik tai turbūt, na, pažiūrim, kaip čia jau matome tą paskutinius atakos veiksmus, kur nuo vieno. Tas charakteris yra toks, kad Jošikavai pasakė ir jisai tą užsidėjo ženklą. Tai dabar matau, kad visi žaidėjai yra aprengti, tai ko gero yra ketvirto teisėjo nuopelnas, o čia vos ne... nepadovanoja. Ne, bet viskas baigta. Kauno Žalgiris iškovoja pergalę. Tokia, sakyčiau, nepasakyčiau, kad labai ryškia, tokia darbinė pergalė. Su Meda jau 20 metų kartu. It's too early. It's too late. I'm too tired. I'm gonna do this tomorrow. There is always something. But there is this feeling that you know that you are above it all. Be better. Be stronger. Live. Fight. Win. Oshi. Su Meda jau 20 metų kartu. Na, Vilniuje netrukus čia prasidės antrasis kėlinys rungtynėse tarp Vilniaus Žalgirio ir Marijampolės Sūduvos. Kol kas po pirmojo kėlinio, priminsiu, priekyje yra būtent aikštės šeimininkai. Vilniaus Žalgiris, čia matote rungtynių statistiką, apvalus nuliai Sūduvos pusėje ir tai turbūt atspindi tai, kodėl šalies čempionai po pirmojo kėlinio būtent pralaimė. Nepasiteisino Sauliaus Širmelio sprendimas pirmame kėlinyje mesti į kovą Eligijų Jankauską. Praktiškai negavo jisai dėkingose situacijose kamuolių, bet mano nuomone dar prasčiau atrodė duetas iš Giedriaus Matulevičiaus ir Glebo Kliuškino. Būtent jie turėtų generuoti pavojingesnės atakas, bandyti atlikti tuos vadinamosius raktinius perdavimus, būti aštrus, bet kol kas jie žaidžia tikrai labai blankiai. Kur kas daugiau pavojingų epizodų būtent matėme Sūduvos aikštės pusėje, o štai čia matome ir to nelemto Sūduvai įvarčio pakartojimą. Ryči Eninas, jo prasiveržimas beveik pro visą aikštę ir štai čia nuo Giedriaus Matulevičiaus kojos kamuolys skirto vartų liniją. Kalbėjo Rolandas Džiaukštas, jog tame epizode prieš Ryči Eniną buvo galima atlikti pražangą. Pats pasižiūrėjau per
pertrauką tą epizodą. Tenai, jeigu Ričeninas netgi būtų kritęs, galbūt ir net geltono kortelė būtų išfiksuota, bet akivaizdu, kanadietis pamatė, prieš jį buvo visiškai tuščias kairysis kraštas, žaidė iki galo Ričeninas ir už tą kovingumą buvo apdovanotas, o čia matėte savo ekranuose ne ką kitą, o Danielį Offenbacherį, bet kol kas dar nepanašu, kad na taip, visgi netrukus bus pakeisti žaidėjai, taip pat matote ir Valerijų Šabalą. Netrukus rezervinis teisėjas parodys, kurie žaidėjai bus pakeisti. Matau, yra keičiamas Glebas Kliuškinas. Geltoną kortelį jisai užsidirbo pirmame kelinyje. Absoliučiai nepasiteisino tas duetas, kaip tu ir sakei, Glebo Kliuškino ir Giedriaus Matulevičiaus. Matote, kad vietoje Glebo Kliuškino bus metamas į kovą būtent legionierius iš Austrijos, Offenbacheris. Vienas iš Sūduvos lyderių, 2018 metais tapęs Lietuvos čempionu, po to išvykęs į Sibiu Hermannstadt klubą Rumunijoje. Taip pat nematau ir Eligijaus Jankausko. Abu logiški keitimai. Valerijus Šabala žais su Josipu Tadičiumi atakos smaigalyje. Na taip. Atliekamas keitimas. Pelnė Latvis labai svarbu įvartį rungtynėse su Kauno Žalgiriu, taip pat rungtynių pabaigoje. Tikrai labai kvalifikuotas yra šis žaidėjas. Atvyko jisai, žinoma, ne pačios geriausios sportinės formos į Marijampolę, bet jau turėjo laiko įgauti pagreitį. Sykį tik tai į starto sudėtį buvo mestas Valerijus Šabala, bet žinoma, kur kas įsimintinesnis buvo pasirodymas Kaune, kai meistriškai sustabdęs kamuolį krūtinę, jisai paskutinę dvikovos akimirką išplėšė Sūduvai labai svarbus tris taškus Kaune. Danieliaus Offenbacherio sąskaitoje irgi vienas įvartis kol kas šiemet. Turi taip pat Sūduva ant atsarginių žaidėjų suolo ir Renaną Oliveirą, Povilą Leimoną, taip pat Migretą Topčiagičių, Renatą Banevičių bei Tomasą Salamoną. Na ir du vartininkus, Vilių Stebrį bei Igną Plūką. Tačiau jie, kai yra sveikas Ivanas Kardumas, na, visiškai nerungtyniauja. Savo ruoštų Žalgirio atsarginių žaidėjų suolas yra kuklesnis. Tenai yra Edvinas Gertmanas, Donovanas Lingardas, Hugo Videmonas, Karlis Suziela, Klemenas Bolha, Motiejus Burba bei Gustas Jarusevičius. Karamarko su kamuoliu dešiniajame krašte kelia kamuolį į baudos aikštelę ir kelia kamuolį tiesiai Ivanui Kardumui į rankas. Nesėkmingas perdavimas, tenai atsitraukė labiau buvo du žalgiriečiai, Livio Antalis bei Mantas Kuklys. Netrukus jie abu pradėjo reikšti kuratui pretenzijas, jog šis prieš atliekant perdavimą įvertino situacijos. Būtent Marko Karamarko pirmame rate pelnė įvartį į Sūduvos vartus. Taip pat toks kovingas žaidėjas, čia Ričeninas, geriausias pirmo kėlinio futbolininkas be jokių abejonių. Čia labai graži kombinacija, Livio Antalis paguldo ant menčių gynėją ir ne. Labai nesėkmingas jo perdavimas link Manto Kuklio. Labai aukštų lygių čia sužaidė iki to perdavimo Livio Antalis, sulaukė perdavimo, pamatė, kad baudos aikštelėje nieko nėra ir ten atlikti perdavimą ar smūgiuoti į vartų plotą nebuvo visiškai jokios prasmės, o žinoma Aleksandras Živanovičius, kuris ten slydo, būdamas nugarą į vartus, to nematė, labai čia ten efektingai sužaidė Livio Antalis, ko ir galima tikėtis iš tokio aukšto lygio žaidėjo Lietuvos mastu. Na, tuo metu čia pražanga fiksuojama prieš Josipą Tadičių.
kartais tokiais individualiais prasiveržimais blikstelna Josipas Stavičius, bet taip pat jis yra priklausomas nemažai nuo... Klysta Semiras Kerla, klysta netrukus ir Liviu Antalis, buvo labai nebloga kontrataka Vilniaus Žalgiriui, buvo labai nebloga proga padvigubinti rezultatą, tačiau kiek per toli kamuolį atsileido Liviu Antalis. Turbūt ta šlapia dirbtinė danga, kuri ir per pertrauką buvo palaistyta, čia suvaidino meškos paslaugą, tenai kamuolys labai nedėkingai atšoko nuo Liviu Antalio buco, toks gavosi tokie du labai, sakykime, neplanuoti lietimai, kamuolys nureidėjo į priekį ir ten suduvietis apsigynė. Bet jau per šį kėlinį dvi tokias grubes klaidas padarė Suduva, vieną iš jų atliko Semiras Kerla. Karamarko, jo bandymas siūsti kamuolį į baudos aikštelę blokuojamas, čia fiksuotas kampinis. Gerai pradėjo kėlinį žalgiriečiai, žinoma, dėl to yra kalti Suduvos futbolininkai, labai prastai jie išeina į atakas iš savo aikštės pusės. Daug techninio broko. Mantas Kuklys lieka prie kamulio. Siunčia jį į baudos aikštelę. Ten Tatomirovičius nukautuoja varžovą. Pražanga. Du įvarčius standartinių padėčių metu šiame sezone pelnė Ivanas Tatomirovičius. Tai buvo dvikovoje su Vilniaus Riteriais antrajame rate. Pelnė jis tos įvarčius žaisdamas su kaukė, o ta kaukė atsirado po to, kai jam pirmojo rato mače į veidą įspyrė Josipas Stavičius. Tiesa, tai buvo žaidybinėje situacijoje. Čia Antalis kaip rūksta. Na, pavyksta nuo šio išpolio apsiginti Suduvai. Gražinamas kamuolys į žaidimą, tiesa, tą Suduvą turės padaryti dar kartą. Link Valerijaus Šabalas buvo metamas kamuolys. Tiesa, vėlgi ir pirmosiomis antrojo kėlinio minutėmis Suduvas stringa priekyje. Čia pražanga prieš Aleksandrą Živanovičių. Protingai blokavo kamuolį Aleksandras Živanovičius. Viską čia gerai jisai darė ir prieš tai laiku buvo užtvėręs kelią Liviu Antaliui, kai tik kamuolys skriejo link Rumuno. Bene pirmas kartas šiame sezone LFF stadione, kai taip garsiai aidi Žalgirio sirgalių skanduotės. Turbūt tikrai yra lygiai 1000 žiūrovų šiuose rungtynėse, arba labai arti to. Na, spėčiau, kad ir daugiau. Aišku, pagal dabartinius vyriausybės nurodymus tų žiūrovų gali būti 1000. Na, o čia geltona kortelė turbūt. Užsidirba ją Ivanas Vladikas. Į nugarą ten buvo pastumtas Mantas Kuklys. Dar kartą šis epizodas mūsų ekranuose. Na, čia šiaip tikrai švelni pražanga. Negali sakyti, kad čia toks labai... Na, neįsirėžė tankų į varžovą Ivanas Vladikas. Taisyklių pažeidimas, dar įvertinus tai, kad Mantas Kuklys būtų nusimetęs kamuolį ne arčiau vartų, o į aikštės kampą. Toks griežtokas įspėjimas, mano nuomonė. Įvertinus tai, kur kamuolį būtų nusimetęs Mantas Kuklys. Nebe, žinoma, nekvestinuoju Gedimino Mažeikos sprendimų. Europinės klasės yra šis arbitras. Kuklys lieka prie kamuolio, jo smūgis į vartus ir numušo kamuolį už vartų Ivanas Kardumas. Klastingas buvo bandymas smūgiuoti, jeigu neklystu, tiesiai Ivanui Kardumui į veidą šviečia saulė.
Taip, ne vieną kartą Ivanas Kardumas prieš standartinę situaciją ir lėtesnių pozicinių atakų metu ranka prisidengdavo savo veidą, kad geriau matytų tai, kas vyksta šalia jo. Na, čia puikiai matosi tai, kad saulė kiek trukdo laikyti vartus Ivanui Kardumui. Prisimerkęs buvo Sūduvos vartų sargas. Praėjo jau daugiau nei 8 antro kėlinio minutės ir bent jau kol kas Sūduva nesurengė net kažko panašaus į pozicinę ataką ar šiaip tokį aštresnį išpolį, net su aštresnė užuomasga, viskas stringa aikštės viduryje, nepavyksta gerai išeiti iš savo aikštės pusės į atakas. Gerai, čia skirsto kamalį Kuklys, Antalis baudos aikštelėje, bet per toli dar sykį atsileido kamalį Rumūnas. Kol kas ne pačios sėkmingiausios rungtynės jam. Nebuvo jos sėkmingos ir dvikovoje su Banga. Tikrai blankus buvo šio žaidėjo pasirodymas. Taip, nu čia su Riteriais iššovė, bet kur kas brangiau komandai kainavo. Tas neįmuštas baudinys. Pūšičius Antalės ir Ivanas Kardumas, bravo. Geras lūgis, nieko nepasakysi, tačiau Ivanas Kardumas užėmė puikią trajektoriją. Tęsiasi Vilniaus žalgiriečių ataka, Mikoliūnas su kamuoliu, Vorobjovas, Kuklys. Da, galima taip net sakyti, jog po truputėlį netgi bręsta antrasis įvartis. Kol kas antrasis kėlinys vyksta visiškai į vieną pusę. Kol kas panašu, kad tie keitimai, kuriuos atliko Saulius Širmelis, naudos neatnešė. Aišku, dar ir sužaista labai nedaug laiko antrajame rungtynių kėlinyje, tačiau panašu, kad prašosi metamas į aikštę Michretas Topčiagičius. Na, bet aš nemanau, kad čia yra labai didelė puolėjų kaltė, bent jau šiame antrame kėlinyje. Labai blogai iš gynybos jie takas išeina Sūduvos futbolininkai, net ir negali sakyti, kad labai čia žalgiriečiai gerai spaudžia. Na, čia įdomus epizodas, čia net ir pražanga būtų galima užfiksuoti Semirui Kerlą, jis tenai prilaikė savo oponentą, beje, ne pirmas iki jau nesėkmingai savo aikštės pusėje sužaidė Semiras Kerlą. Na, pasikartosiu, kad iš gynybos prastai į atakas išeina svečiai, labai daug techninio broko nebūdingo Lietuvos čempionams ir na, taip panašiai klostysi rungtynės. Žalgiris tikrai gali susikurti tokią progą, nuo kurios neišgelbėtų net ir Ivanas Kardumas. Na, kalbant apie vidurį, vis dėlto ant suolo yra ir tas pats Povilas Leimonas, yra tas pats Renanas Oliveira. Futbolininkai, kuriuos galima išleisti į aikštę bet kada, nors kita vertus Renanui Oliveirai turbūt trūksta šiek tiek to žaidybinio laiko. Taip, mažai Brazilas rungtyniauja grįžęs iš savo gimtinės į Lietuvą. Povilas Leimonas tą daro dažniau. Netgi iš karto po tos priverstinės pertraukos keletą rungtynių starto sudėties sužaidė Povilas Leimonas, netgi pelnė ir pergalingą įvartį akistatoje su Kauno Žalgiriu. Labai retas, beje, išmetimas iš šoninės linijos, bet nemeta šį kartą kamuolio Andriaus Švirliūga link Semiro Kerlos. Keliamas kamuolys į baudos aikštelę. Čia bandė smūgiuoti galvą į vartus Aleksandras Živanovičius, tačiau jo nukreiptas kamuolys skriejo šalia virpsto. Mano nuomonė, tai buvo pati grėsmingiausia Sūduvos ataka šiuose rungtynėse. Tenai Martinas Berkovecas nebūtų nieko padėjęs savo komandai, jeigu kamuolys skrietų į vartų kampą. Geras buvo smūgis ir vėl viskas prasidėjo nuo to kamuolio įžaidimo. Tenai per lengvai Andro Švirliūga paprastu užsimojimu suklaidino savo oponentą. Viskas nuo to ir prasidėjo. Perdavimas eilinį kartą buvo labai aštrus.
Laimi dvikovą Semiras Kerla, tačiau vėl su kamuliu Vilniaus Žalgiris. O čia jau nebepavyja kamulio Mantas Kuklys. Na, jeigu Saulius Širmelis yra atlikęs du keitimus, tai Vilniaus Žalgirio komandoje apšilimas yra pakankamai pasyvus. Netrukus ir trečiasis keitimas bus atliekamas. Tomasas Salamonas bus metamas į kovą, pakeis jisai Vaidą Slavicką. Tai bus, žinoma, keitimas į poziciją. Nu, o Žalgiris tikrai dėl to tokio savo menkesnio suolo turi kur kas mažiau opcijų. Ir Aleksejus Baga net ir turėdamas didesnį pasirinkimą, kai buvo ir tas pats Davidas Ingogas, kai buvo registruojamas mačiams ir Higoras Vidalis, taip pat ne visada atlikdavo tuos tris keitimus. Pražanga tuo metu fiksuojama prieš Semirą Kerlą. Čia pat atliekamas ir keitimas. Vaitas Slavickas yra keičiamas. Vietojo aikštėje žaidėjas, kurį matote savo ekranuose, Tomas Salamonas. Nebuvo šiandien labai aktyvus priekyje Vaidas Slavickas. Galbūt atliekant šį keitimą ir tikimasi to, kad būtent puolant šis futbolininkas pasirodys geriau. Na, mano nuomonė, jeigu šie abu žaidėjai šiai dienai būtų geriausios sportinės formos, būtent, manau, Tomasas Salamonas būtų metamas į kovą. Čia dar viena pražanga fiksuojama. Kliūna šiandien daug Nemanijai Liubisavlevičiui, bet labai yra kovingas šis futbolininkas. Buvo pirmame kelinyje ne vienas skaudus susidūrimas tiek su varžovais, tiek ir su stadiono inventoriumi. Tikrai labai vykę pirkiniai yra šie Žalgirio vidurio gynėjai. Tatomirovičius bei Liubisavlevičius. Žinoma, jeigu vienas iš jų iškristų iš rikiuotės, kalba būtų kita. Jeigu išvyktų Klemenas Bolha, būtinas žalgiriečiams pastiprinimas. Antalis kelia kamuolį baudos aikštelę, ten pavojingai žaidžia Ivanas Ladikas. Taip, bandant numušti kamuolį už vartų, jį galima netyčia pasiūsti ir į savo komandos vartus. Vieną įvartį šiandien Sūduva jau atsinešė. Neskuba atlikti standartinės situacijos Mantas Kuklys. Nemažai jų jau jis atliko šiose rungtynėse. Kelia jis kamuolį į baudos aikštelę, ten vėlgi susidoroja su šiuo epizodu aukšti Sūduvos gynėjai. Kas čia? Pražanga, geltona kortelė rodoma Sauliui Mikoliūnui. Bravo Josipui Tadičiui, tokiuose prasiveržimuose jis tikrai yra labai stiprus. Tenai, jeigu dar būtų atlikęs tikslesnį perdavimą į dešinę, iš vis būtų toks tobulas prasiveržimas. Na, čia viską gerai darė Vilniaus žalgiriečiai, jie turbūt patys įsitikino, linko gali privesti tokia per švelni pražanga. Būtent kontratakos metu Žalgiris ir pelnė kol kas vienintelį šių rungtynių įvartį. O čia kirto kamuolys galinė linija, kampinis fiksuojamas prie Martino Berkoveco vartų. Salamonas ir Švilliuga prie kamulio. Koks bus jų pasirinkimas čia? Prižiūri šios futbolininkus ir du Žalgirio gynėjai. Keliamas kamuolys į baudos aikštelę ir be vargo. Apsigina žalgiriečiai. Visa Vilniaus Žalgirio komanda buvo baudos aikštelėje. Ne vienas futbolininkas nebuvo arčiau aikštės vidurio. Iškalbingas faktas, kaip akcentuojamos standartinės situacijos mačiuose su Marijampolės Sūduva. Šabala keičia atakos kryptį, siunčia kamuolį į dešinę.
Čia dar vienas aukštas kamuolys ir dar kartelį jis atsidūrė Berkovico rankose. Iš tikrųjų, šiokie tokie gyvybės ženklai Sūduvos komandoje pastaruoju metu. Aštriai žaidžia Eninas, bėga nuo Fembacherio, Austras nespėja, tačiau pajėgos per mažos, išmintingai žaidžia Eninas. Kėrėme. Neblogas jo sumanymas. Čia Eninas, pavojingas! Bravo, Ryči Eninas! Štai taip, dvigubina rezultatą, Ryči Eninas! Geriausias šių rungtynių žaidėjas nusipelnė ir tokio savo paties pelnyto įvarčio, ne įvarčio į savo vartus. Tenai ir rikošetas buvo dėkingas Ryči Eninui, bet nelabai atkakliai šiame mače žaidė šį žaidėjas. Būtent jo žiepta kontrataka davė vaisių. Čia nespėjo Aleksandras Živanovičius ir tarsi aukščiausios prabos polėjas smūgiavo Ryči Eninas be šansų ištraukti tokį smūgį Ivanui Kardamui. Na, net rankų iškelti nespėjo Kratas, na ir labai svari paraiška pergalės link. Tiesą sakant, Karoli, čia labiau kritikos strėlės už Enino priežiūrą būtų galima pažerti būtent Tomui Salamonui. Na, aš dar pridėčiau, jog galėjo vėlgi Offenbacheris tenai aikštės krašte pažeisti taisyklės, davė jisai galimybę įsibėgėti Ryči Eninui. Buvo galima ir tenai jau sustabdyti tą ataką. Vėlgi, na, Ryči Eninas tikrai fantastišką mačą žaidžia. Net ir tokiose situacijose, kur būtų galima kristi, bandyti provokuoti geltonas korteles, kanadietis nekrenta ir įmušė įvartį tokiu metu, kai Sūduva šiek tiek buvo jau įsibėgėjus ir surengė porą aštresnių išpolių. Čia Salamonas. Jo bandymas smūgiuoti blokuojamas. Krinta ant dangos Ryči Eninas. Na, labai skaudu matyti tokį vaizdą, kas jam nutiko. Ar tik negalinis raumo, bet jei neklistu, girdėjau ir dejonės iš tos pusės. Na, turbūt taip, galinį raumenį gal pažeidė Ryči Eninas. Na, šiame epizode jau tikrai nepamatysime, kas ten nutiko. Taip, galinis raumuo yra šaldomas. Tikėkimės, nieko rimto nenutiko, bet jeigu ir bus rimtesnė trauma, panašu, kad jau Hugo Videmonas yra pasiruošęs žengti aikštę, stovi jisai prie pat šoninės linijos. Na, čia Saulius Širmelis mūsų ekranuose. Šypsenos jo veide tikrai nėra. 0-2 atsiliekama prieš principinį varžovą. O Ryči Eninas štai taip su pagalba palieka aikštę, jį lydi plojimai. Ir panašu, kad bus atliekamas keitimas. Taip, taip ir yra. Hugo Videmonas aikštėje vietoj Ryči Enino. Na, man taip reikėtų spėti. Turbūt gali būti, kad tai galėtų būti net ir vienintelis Aleksejaus Bagos atliktas keitimas šiose rungtynėse. Na, kiti žaidėjai yra tikrai labai jauni, vidurio gynėjų dueto tikrai niekas nekeis. O rungtynių kaina yra išties milžiniška. Ieško sprendinių Ivanas Kardumas. Laimi ten oro dvikova Saulius Mikoliūnas. Kėrėme. Nepavyksta jam išlaikyti kamuolio aikštėje. Sakykim, taip ganėtinai rimtas praradimas Vilniaus Žalgiriui yra Ryči Eninas, tačiau šiose rungtynėse turbūt vienintelė užduoti Žalgiriui yra atsiginti. Įdomu, aišku, yra tai, kiek rungtynių turės praleisti
Ričį Eninas, kokio stiprumo ta trauma yra. Čia kamuolį gauna Liviu Antalis, tačiau pirmas prie jo Ivanas Gladikas. Michretas Topčiagičius bus metamas į kovą. Na, nieko kito ir nereikėjo laukti. Tikrai logiškas keitimas. Giedrius Matulevičius bus keičiamas. Pražanga fiksuojama prieš Semirą Kerlą. Beveik visus savo atakuojančius žaidėjus pakeitė Saulius Širmelis. Liko tik tai Josipas Stadičius, kuris beje iš to ketverto ir žaidžia geriausiai. Na dabar trim ryškiais puolėjais rungtyniaus Sūduva. Tiek Valerijus Šabala, tiek Josipas Stadičius, tiek Michretas Topčiagičius. Na, Valerijus Šabala galbūt dar gali žaisti ir po puolėjais. Manau, kad taip ir bus. Kita vertus, tie puolamieji pajėgumai, kurie dabar yra aikštėje, kalbant apie Sūduvą, jie tik įrodo, kad na, Saulius Širmelis vis dėlto linkęs lyginti rezultatą čia. Labai plonu ledu vaikšto Tomas Salamonas. Kol kas labai neužtikrintai žaidžia šis Sūduvos legionierius. Paleido jis Ričį Eniną ir tame epizode, kai buvo pelnytas antrasis Žalgirio įvartis. Čia vėl nuošalės nėra. Aleksandras Živanovičius pramiegojo. Kėrėme, jo bandymas prie stolės. Francis Kėrėme trigubina rezultatą. Nevyko Francis Kėrėme perdavimo Hugo Vidamonui, bet to daryti ir nereikėjo. Fantastiškas smūgis į tolimą į vartų kampą ir triuškinama Sūduva šiuose rungtynėse, ką matėme šių komandų akistatoje tikrai labai labai seniai. Fantastiškas smūgis į tolimą į vartų kampą. Na čia tikrai prašėsi perdavimas į dešinę Hugo Vidamonui, bet jau Francis Kėrėme jau žinojo, ką darys. Matosi tas užtikrintumas savo veiksmais. Ivanas Gladikas tenai pralaimėjo dvikovą prie savo varžovą, suteikė jam daug laisvės. Aleksandrui Živanovičiui ten galbūt ir nereikėjo taip arti prieiti prie komandos draugo, galbūt jis būtų jį pasaugojęs, galbūt nepamatė, kad šalia yra Hugo Vidamonas, bet netliko perdavimo Francis Kėrėme. Tačiau situacija išpildė meistriškai. Antrasis tikslus Francio Kėrėme smūgis šių metų A-lygoje. Jis taip pat yra atlikęs ir du rezultatyvius perdavimus. Na, kai muša įvarčius Francis Kėrėme, galima išvelgti tokią tendenciją, kad tą daro labai efektingai. Pirmasis įvartis būtent šio futbolininko iš Ganos A-lygoje taip pat buvo labai gražus. Tenai taip pakišo Francis Kėrėme kamuolį po skersiniu, kad riteriams tikrai mažo nepasirodė. Na, gal kol kas nesakykime, kad Sūduvos laukia riterių likimas, tačiau 0-3 prieš pagrindinį varžovą yra tikrai nemažai. Ir ypatingai žinant tai, kad liko žaisti šiose rungtynėse kiek mažiau nei 20 minučių. Na, aš manau, kad čia yra tikrai esminė paraiška pergaliai. Sūduvai visiškai nesiseka sukurti kažko apčiuopiamo prie Žalgirio vartų. Vienintelė pavojinga situacija buvo, kai galvą mušė Aleksandras Živanovičius ir tas epizodas buvo sukurtas po žaidimo iš užrybio. Tikrai blankė atrodo Sūduva, to neslėpsiu. Taip pat būdavo ir ankstesnėse rungtynėse tokie panašūs pasirodymai, bet tada varžovų atakuojantys žaidėjai nedemonstravo tokios klasės kaip žalgiriečiai šiame mače. Na, panašu, kad žalgiriečiai linkia dar labiau pasistengti sutriuškinti savo principinius varžovus. Panašu, jog ilgai antrąją poziciją nesidžiaugs
Kauno Žalgiris, būtent laikinosios sostinės komanda dabar su 16 taškų yra antroje turnyro lentelės vietoje. Jeigu Žalgiris išlaikys šį rezultatą, jų sąskaitoje bus 17 taškų, su Diva savo kraityje jų turi 22. Pakankamai reta. Sūduvos ataka, pražanga fiksuojama prieš Živanovičių. Šiandien tikrai kur kas daugiau su kamuoliu laiko praleidžia būtent Vilniaus Žalgiris. Nepavyksta rungtynių tempo diktuoti šalies čempionams. Pasiruošė pietų keturi savo repertuarį ir įdomią skanduotę, vadinamąją Horto Magiko, kurią atlieka, gerai pamenu, Atėnų Panatinaikos ir galiai. Dar vieną keitimą gali atlikti Saulius Širmelis. Mačiau, jog Renatas Banevičius bei Povilas Leimonas nuėjo link atsarginių žaidėjų suolo, bet gali būti, jog net ir netliks keitimų šis patyręs specialistas. Nes jau kurį laiką bent vienas iš jų žaidėjų nepakyla nuo suolo, nes įmato jų techninėje zonoje. Pažiūrėsime, kaip bus artimiausių metų. Na, taip pat įdomu bus, ar Aleksejus Baga artėjant mačių į pabaigą duos, galima įsireikšti, pasiganyti aikštėje jaunimui. Na, spėčiau, kad aikštėje gali pasirodyti tas pats Gustas Jarusevičius, tas pats Karolis Uzėla. Kodėlgi ne? Kita vertus jau sužaidė vilniečiai Hegelmano LFF taurės aštuntfinalio rungtynes. Sūduva tą darys jau greitai. Na štai, Renanas Oliveira bus metamas į kovą. Štai ir tas penktasis keitimas. Labai stiprus Sūduvos pirkinys praėjusiame sezone. Yra šis brazilas, čia Pušičius rizikuoja. Na, ne, tai buvo Offenbacheris. Taip, atsiprašau, Offenbacheris. Nereikalingai iš čia bandė žaisti savo aikštės pusėje. Josipas Stadičius yra keičiamas. Visas ketvertas atakuojančių futbolininkų pradėjęs rungtynės yra likviduotas. Turbūt ir neatspėjo su sudėtimi, reikia pripažinti, Saulius Širmelis. Šimkus lieka prie kamuolio, jo bandymas smūgiuoti, kamuolys atsimuša į gyvatvarę. Klysta dar kartelį Sūduva. O čia ir perima kamuolį Domagojus Pušičius. Šansas pabėgti į greitą kontra išpuolį. Oliveira pergudrauja du varžovus, siunčia kamuolį į dešinę. Ir čia apmaudžiai klysta Valerijus Šabala. Gana blankus antrame kelinėje Latvijos. Čia tokį labai primityvų sprendimą pasirinko Valerijus Šabala. Reikia pagirti tenai Renano Oliveira. Sušoko savotišką sambą su kamuoliu baudos aikštės viduryje. Išvengė jis ten dviejų oponentų. Tikrai labai gražiai užaštrino Sūduvos kontrišpulį. Martinas Berkovicas mūsų ekranuose, šiandien per daug rimto darbo jis kaip ir neturėjo. Man atrodo, iš vis darbo neturėjo, net bandau prisiminti, ar buvo kažkoks toks įsimintinesnis smūgis į vartų plotą. Apskritai, bandau prisiminti, ar buvo smūgis į vartų plotą. Na, aš irgi gerai tik atsimenu tą Živanovičiaus smūgį galvą, jis tikrai buvo labai pavojingas. Tenai Martinas Berkovicas nieko nebūtų pagelbėjęs savo komandai. Na, o čia žaidimas ranka fiksuojamas Domagojui Pušičiui. Jis bando įrodyti kitaip. Tačiau Gedimino Mažeikos nuomonė yra kiek kitokia. Thank you.
Gauna kamuolį Oliveira aikštės viduryje. Šansas pabandyti kontratakuoti. Ryštingai ten sužaidė Mihretas Topčiagičius. Tačiau žalgirietis jau atsistojęs ir tęsia kovą. Per daug statiškas Sūduvos puolimas kol kas. Reikia paieškoti tų aštresnių perdavimų. Na štai, turi imtis iniciatyvos Renanas Oliveira. Ten toks išradingas perdavimas link Topčiagičiaus. Susigražina kamuolį Sūduva. Šabalą ten su Salamonu neblogai padirbėjo. Salamonas apskritai tenai įsdomas blokavo Šimkaus perdavimą, bet gana blankų šiandien yra ir Ando Švirliuga. Nepaisant to vieno perdavimo, kai Živanovičius pavojingai smūgiavo galvą tokiais dideliais žygiais ir aštriais skersais perdavimais, šis kuratas nusiskyrė. Blankesnės neįprasta jo rungtynė šiandien. Čia pavys kamuolį Hugo Videmonas, iš kartų varžovai prie jo ir uždirba kampinį. Savo komandai Žalgirio puolėjas. Maksimumą išspaudė šioje situacijoje prancūzas. Vargu ar jis ten būtų pralindęs tarp dviejų varžovų. Kažką panašaus padarydavo tik Kautemokas Blanko. Legendinis meksikietis, pasikeldamas kamuolį į viršų ir suklaidindamas po porą varžovų buvusių šalia. Ritinėja kamuolį aplink Vilnių žalgiriečiai. Solidžiai tikrai žaidžia Žalgiris, čia techninis brokas. Nesėkmingai čia stabdėsi kamuolį Marko Karamarko, bet net ir įmušė tris įvarčius. Žalgiriečiai neatsitraukė, mėgaujasi futbolu. Ryškiai parodo, kas yra tikrieji aikštės šeimininkai. Kaip jau sakiau anksčiau, kol kas nepanašu, kad Aleksejus Baga artimiausiu metu atliks keitimus. Puikiai šis Baltarusis supranta, kokios svarbos yra šis mačas. 10 minučių lieka žaisti šiose rungtynėse, rezultatas daugiau negu įtikinamas. Topčiagičius atmeta kamuolį Oliveirai, šis perduoda jį Offenbacheriui ir nieko. Labai ramiai kol kas, bent jau apsigina Vilniaus Žalgiris. Blankokas ir šiandien Offenbacheris. Nekalbu tik apie tą nesėkmingą lietimą, bet ir apskritai galėjo jisai prisidėti prie to, jog komanda būtų išvengusi antrojo įvarčio. Na ir štai Motiejus Burba bus metamas į kovą. Labai jaunas yra šis žaidėjas. Tik tai rugpjūčio 10 dieną jam sukaks 17 metų. Tikrai labai retas atvejis, kai Žalgiris metai kovo 16-metį žaidėja, žinoma, atmetus Gustą Jarusevičių. Čia pražanga prieš Marko Karamarko, geltono kortelė Danieliui Offenbacheriui. Na, man pasirodė, kad tas epizodas nebuvo toks jau labai skausmingas, nebuvo tokio stipraus smūgio, bet na, toks matosi šiek tiek iš vėžių išsimušęs yra Offenbacheris, čia yra keičiamas. Frensis Kėrėme. Taip, trečiojo įvarčio autorius. Solidus jo pasirodymas šiandien. Na, o Motiejus Burba, jam tai yra viso labo antrasis pasirodymas A lygoje šiame sezone. Pirmasis, jei gerai pamenu, buvo Gargžduose, tada žinoma ir
Žalgirio sudėtis tą mačą buvo bene labiausiai nukraujavusi 2020 metais. Žaidė ten ir Karolis Uziela, ir Gustas Jarusevičius. Na, sunku net žiūrėti į Suduvo žaidimą kol kas. Neburba čia laksto tarsi paleistas pitbulis, labai aktyviai įsilėjo į žaidimą. Na ir štai prie ko priveda tas Žalgirio spaudimas. Eilinė klaida, kurią beje atlieka tas pats Semiras Kerla. Iš tikrųjų seniai mačiau tokias prastas Semiro Kerlos rungtynes, net ir tokiose paprastose situacijose nepavyksta Bosniui sužaisti užtikrintai. Čia efektingas perdavimas, gali būti pavojinga ir nepavyksta uždaryti perdavimo Livijui Antaliui. Na, iki pilnos laimės betrūksta Žalgiriui tik Livijų Antalio įvarčio, aktyviai žaidžia šis rumūnas. Beje, dabar pasikeitė jisai pozicijomis, pasislinko Livijų Antalis į dešinę, jau kurį laiką rungtyniauja dešinėje. Pražanga fiksuojama prieš Michretą Topčiagičių. Na ir vėl peilio ašmenimis vaikšto Suduvos gynėjai. Šį kartą pasiseka jiems be klaidų įžaisti kamuolį, tačiau na, viduryje peržengia štai tik dabar. Labai blankus mačas šalies čempionams. Šabala. Jo klaidinantys judesiai, blokuojamas bandymas smūgiuoti į vartus, tęsiasi Suduvos ataka. Ir čia labai ramiai kamuolį gaudo Martinas Berkovecas, olimpinė ramybė Žalgirio baudos aikštelėje. Panašu, kad tai buvo pirmasis smūgis į vartų plotą, beje, kai Renanas Oliveira išėjo po keitimo, daugiau Suduva tokių užtikrintesnių atakų surengė būtent aikštės viduriu, ten žinoma ir Valerijus Šabalas sužaidė visai neblogai, bet ta Renano Oliveiros technika ir kamuolio skirstimas tikrai pastarosiomis minutėmis jam žengus į kovą duoda šio kitokį rezultatą. Toks jausmas, kad viena koja žaidžia čempionė Suduva. Labai abejingai atrodo kai kuriuose žaidimo epizoduose. Puikiai čia gynyba grįžo Žalgiris. Jokių šansų ten nebuvo Migretui Topčiagičiui arčiau prasiveršti. Na, tikrai nereikia prašyti čia žaidimo ranka, kai tu pralaimi 0-3, kai lieka žaisti vos 5 minutes. Savotiškos išmaldos dabar prašė Andro Šviliuga. Na ir ypatingai dar prisimenant ir tai, kad na, absoliučiai nieko nesukūrė šiose rungtynėse. Mažų mažiausiai keistai atrodo tokie epizodai. Čia pražanga. Motiejus Burba pažeidžia taisyklės. Iš tikrųjų labai retas epizodas, kai Ivanas Kardumas praleidžia bent 3 įvarčius, tai buvo žinoma ir praėjusiais metais mače su Riteriais, nors bijau suklysti, gal tame mače Ignas Plūkas gal stovėjo vartuose, kai Riteriai mušė Suduvai 5 įvarčius, na, pasitiksinsiu arba pabandysiu prisiminti, bet tikrai labai retai Lietuvos čempionai traukė tiek kamuolių iš savo ginamų vartų tinklo. Thank you.
metas pakeisti atakos kryptį Oliveirai, tą jis ir daro, Kerla. Klysta ir Bosnis, perima kamuolį Vilniaus Žalgiris. Čia Videmonas, jo perdavimas į priekį link Antalio. Vienas prieš vieną gali žaisti Rumunas, atiduoda kamuolį atbėgančiam Karamarko. Protingai žaidžia Lyvio Antalis, tenai nebuvo patogi situacija smūgiui. Kelios minutės lieka žaisti šiose rungtynėse. Štai ir Gustas Jarusevičius netrukus turėtų pasirodyti aikštėje. Dar vienas jaunas Vilniaus Žalgirio futbolininkas. Antalis yra keičiamas. Vėl be įvarčio, bet pakankamai aštrus buvo Livio Antalis. Neblogas Rumūno pasirodymas šiame mače. Gaus apie 5 minutes iš viso šiame mače pasireikšti Gustas Jarusevičius. Septyniolikmetis ir šešiolikmetis šiuo metu žaidžia prieš Marijampolės Sūduvą, Vilniaus Žalgirio komandoje, na, prieš kelis metus, jei tai pasakytum, tai tave tikrai kreivai pasižiūrėtų, bet dabar situacija yra kitokia. Du aukštos prabos talentus turi sostinės klubas, jiems ir suteikia galimybę pasireikšti čia. Pakovojo Nemanija Liubisavlevičius, ne pagal taisyklės jis sužaidė prieš Renaną Oliveirą. Pražanga fiksuojama prieš Salamoną. Na, reikia turbūt pripažinti, kad Žalgiris šiandien rungtynės laimi kiekviename aikštės metre. Tokia tikrai skambi čempionų pergalė, vicečempionų pergalė. Nieko nepridursi. Mažėja deficitas turnyro lentelė iki 5 taškų, 4 minutės yra pridedamos. Na, turbūt negali kiekvienose rungtynėse išsigelbėti vien tik individualiais. Taip. Futbolininkų veiksmais, anksčiau ar vėliau ar ateina laikas pripažinti tą geresnę futbolo pranašumą. Šiandien tą geresnį futbolą demonstravo Vilniaus Žalgiris. Čia Ofenbacheris vėl prarado kamuolį, Kuklys bėga į priekį, Jarusevičius. 5-3, geras perdavimas, ar bus 4-0, Jarusevičius, reikia smūgio ir ne. Nepavyksta tiksliai smūgiuoti į vartus jaunajam žalgiriečiui. Tačiau šaunuolis Gustas Jarusevičius, nepaisant to, kad jam yra 17 metų, labai gražiai jisai tenai užsikirto, suklaidino savo varžovą, čia geltoną kortelę užsidirba Domantas Šimkus, bet žalgiriečiai stabdo varžovų atakas jų užuomazgose, iš karto kiekvienoje situacijoje kabinasi oponentams ant pečių, ko galbūt Sūduva tam tikrose fazėse nedarė, būtent tada, kai žalgiriečiai išeidinėjo į kontratakas, bet na, tikrai gal pamatysime to epizodo pakartojimą, kaip Gustas Jarusevičius suklaidino varžovą, ten, žinoma, smūgis kairė koja nebuvo stiprus, bet tikrai labai efektingas momentas. Vorobjovas ant dangos, laukiama, kol bus suteikta pagalba jam, paprašo dabar Gediminas Mažeika Žalgirio saugo palikti aikštę. Nu, tuo metu standartas, ar pavyks Sūduvai pelnyti tą garbės įvartį Vilniuje? Na, aš taip gal konstatuočiau šį mačą, na, taip man pasirodė, kad, na, tikrai akivaizdu, kad Žalgiris labiau norėjo laimėti šias rungtynes. Taip, iš šono atrodė, kad Sūduva čia atvažiavo galbūt pernelyg nusiteikus iškovoti lygiasias, visiškai nieko neparodė polime. Tikrai labai blankus pasirodymas.
Geras Oliveiros perdavimas, Šabala, čia smūgis ir virš vartų smūgiuoja Živanovičius. Puiki Sūduvos ataka, nieko neprikiši. Renanas Oliveira atliko gerą perdavimą link Valerijaus Šabalos. Tas labai gerai Latvis įvertino situaciją, atliko puikų perdavimą link tolimojo virpsto, kur visiškai nieko nebuvo. Ir čia turbūt būtų pataikęs kamuolį į vartų plotą Aleksandras Živanovičius. Būtų pelnęs garbės įvartį, ten Martinui Berkovicui būtų beproto sunku išgelbėti savo komandą. Na, bet Karoli, tokias atakas Sūduva turėjo rėksti dar pirmajame kelinyje, ko mes visiškai nematėme. Na, bet ir žalgiriečiai tenai kiek atsipalaidavo gynyboje, tenai tikrai neturėjo teisės Valerijų Šabalą taip lengvai priimti kamuolio baudos aikštelės prieigose. Čia dar vienas aukštas kamuolys ir čia smūgis. Topčiagičius išsaugoja vartus sausus Liubisavlevičius. Bravo Nemanijai Liubisavlevičiui, dar be to, kad puikiai ginasi ir perima vartininko rolę. Fantastiškas šio serbo pasirodymas šiandien. Labai prisidėjo jisai prie to, kad žalgiriečiai nepraleistų įvarčio. Burba gauna kamuolį, suklaidina varžovą, siunčia kamuolį link Jarusevičiaus. Prie šio iš karto du gynėjai. Na, čia pražanga fiksuojama jaunajam žalgiriečiui. Na, o Gustas Jarusevičius vėlgi tenka pagirti šį jauną futbolininką. Labai svarbu štai tokiu metu stabdyti varžovų atakas, dar ankstyvoje jų stadijoje. O čia žinoma pražanga, Mantas Kuklys nubloškiamas baudos aikštelės prieigos ir geltona kortelė rodoma Domagojui Pušičiui. Puikiai ten sužaidė Marko Karamarko. Labai toksai gražus prasiveržimas, gražus perdavimas. Geras Videmono numetimas kulniuku, jei neklystu, būtent Videmonas čia atliko tokį išradingą perdavimą. Panašu, jog po šio baudos smūgio Gediminas Mažeika užfiksuo šių rungtynių pabaigą. Įdomu, kad Nemantas Kuklys atliks šią standartinę situaciją, keista. Ir prieš tai smūgiavo Domantas Šimkus, bet čia tokia pozicija kaip tik Mantui Kukliui. Na, 4-0 būtų jau visiškas sušaudimas čia. Turi progą tą padaryti vienas iš dviejų prie kamuolio likusių žalgirio žaidėjų, Domantas Šimkus arba Hugo Videmonas. Videmonas, jo smūgis ir 4-0. Visiškas sušaudymas Vilniuje. Vyšnė ant torto užbėga Hugo Videmonas, na, meistriškai išpildyta standartinė situacija. Į pačią vartų devyniukę skrie kamuolys ir stojasi savo vietų visi šiame stadione susirinkę žiūrovai skyrus Sūduvos sakalus. Gediminas Mažeika užfiksavo šių rungtynių pabaigą. Triuškinama Vilniaus žalgirio pergalė, rezultatas 4-0. Labai netikėtas rezultatas, kas be kona. Dar kartą pasigrožėkite, kaip čia standartinė situacija išpildė Hugo Videmonas. Tai ir šaltų veidų užbaigė rungtynės Hugo Videmonas, tarsi išpildė savotišką formalumą. Taigi galima galutinai konstatuoti ir apibendrinti turnyro lentelę po penktojo turo. Marijampolės Sūduva liko su 22 taškais, Žalgiris su 17 taškų susigražino antrą turnyro lentelės vietą. Tarp abiejų lyderių dabar yra 5 taškų praraja ir taip žiūrint ilgalaikiai perspektyvoje dar bent 2 sykius trečiame ir ketvirtame rate žais abi šios komandos. Tad viskas po šio mačo vėl grįžta į žalgiriečių rankas. Na, čia kalbu taip atkreipus dėmesį į tai, jeigu Sūduva ir Žalgiris kitose mačiuose rinktų tik pergalės, bet manau, kad taip nebus, nes lyga šiemet yra tikrai konkurencinga. Čia galime peržvelgti
aštresnius šių rungtynių epizodus. Čia pirmasis įvartis, kurį į savo vartus kurioziškai įsimušė Giedrius Matulevičius. Puikų reidą ten atliko Ričlordas Seninas. Pabėgo kanadietis į kontrataką. Nekrito, kai prieš jį prisižengė varžovas, na, mes, žinoma, spaudos konferencijoje pasiklausim, kas nutiko šiam kanadiečiui. Čia ir Ričenino įvartis, tikrai meistriškas išpildymas. Ten Ivanas Kardumas neturėjo daug galimybių išgelbėti savo komandos. Čia buvo ir trečiasis įvartis, kurį pelnė Francis Kėrėme. Tikrai labai gražus smūgis. Na ir čia esminis paskutinis taškas, kurį padėjo Hugo Videmonas. Na, aš komentatorius Karolis Tretjakas su jumis atsisveikinu, bet kviečiu dar jūs pasilikti, kai Ramūnas Jakubauskas, mano kolega, apžvelgs mačą su Rolandu Džiaukštu. Viso gero. Sumeda jau 20 metų kartu. Beprotiškai fantastiškas buvo antrasis rungtynių kėlinys mače tarp Vilniaus Žalgirio ir Marijampolės Sūduvos. Čia už mūsų nugarų Vilniaus Žalgiriečiai švenčia savo pergalę prieš principinį varžovą Marijampolės Sūduvą. Švenčia, aišku, su savo ištikimiausiais gerbėjais iš pietų ketvirtos. Na, o šalia manęs yra Lietuvos jaunimo rinktinės vyriausiojo trenerio asistentas Rolandas Džiaukštas. 4-0, Rolandai, ar tikėjo ties tokio rezultato čia? Nu, žinoma, tokio rezultato turbūt nieks nesitikėjo, ne, tokioje principinėje dvikovoje, bet kas nutiko antrą kelinį, tai, sakykime, Sūduva, nežinau, kažkaip gavosi, kad jie vos ne taip, kad visiškai sustojo vienu momentu. Daug tokių neleistinų, sakyčiau, gynėjų klaidų, kur ir antras įvartis krito, nu, grinai. Tai va, tai, sakykime, koks planas bebūtų, jeigu darai tokias klaidas, tai sunku tikėtis teigiamo rezultato. Tai, manau, įvyko tas, kas įvyko, turbūt gal kažkaip, tai, nežinau, kondicijos fizinės šiek tiek gal šiuo momentu yra blogesnės pas Sūduvą, nes, sakykime, nebuvo tokio, net ir pralaiminėjant, ten keletą kartų pabandė agresyviau, ne, atakuoti, bet tuo ir baigėsi, sakykime, nebuvo tokio kaip Žalgiris, sakykime, daugiau norėjo turbūt ir agresyvesnį buvo ir nieko neleido visiškai sukurti. Ar sutiktumėt su tuo, kad Saulius Širmelis rungtynes pralaimėjo dar prieš jas? Nu, turbūt nelabai sutikčiau, nes nežinau, kodėl. Aš manau, kad mes nežinom iš tikrųjų, koks buvo trenerio planas, ne? Kaip jisai pavyko, nepavyko, ar dėl tam tikrų kokių priežasčių nepavyko, tai čia treneris turbūt tapo komentuos tiksliau, sakykime, bet ten kaltinti vien tik trenerį, tai tikrai ne, jisai, kiekvienas treneris daro, ką gali geriausia komanda ir analizuoja, jis stengiasi laimėti kiekvienas rungtynės. Kaip jūs galvojat, kur šiandien buvo Žalgirio stipriosios pusės? Manau, išnaudoti varžovų klaidas, nes jie daugelis įvarčių ir krito po varžovų klaidų. Tai vat, manau, čia išnaudoja buvo gal, nežinau, fiziškai turbūt šiek tiek geresni turbūt buvo, sakyčiau taip. Ir išnaudoja, ką turėjo, nes ten irgi per daugiausia progų nebuvo, kad susikūrė, bet įmušė, ypač ketvirtas įvartis, ane, vainikavo šitas rungtynės gražuolis, tai vat, su kuo turbūt reikia pasveikinti Žalgirio sirgalius. Džiugu dėl Žalgirio ir intriga tęsis.
Aleksejus Baga rungtynių pabaigoje išleido į aikštę ir du jaunus futbolininkus. Jie dar nepatenka į jūsų rinktinės sudėtį, jie yra jaunesnių rinktinių sudėtyje. Kokį įspūdį paliko tiek Gustas Jarusevičius, tiek Motiejus Burba? Nu, Gustas šiek tiek mažiau teko, aš iš šios rungtynės rungtynėjau, bet aš jį žinau iš ankstesnių rungtynės sumatęs, ne, teko man su juo šiek tiek padirbėti, tai jie tikrai perspektyvus jauni žaidėjai, kur ateityje, manau, gali išaugti į gerus žaidėjus, jeigu, aišku, savo turės kažkokius tikslus, nustatys, laikysis, dirbs kiekvienoje treniruotėje, įrodinės, kad tvirti, žais aikštėje ir, manau, jie pasieks. Gerą rezultatą, bus geri žaidėjai. To turbūt ir linkime jauniesiems Žalgirio futbolininkams, to linkime ir visiems kitiems jauniems futbolininkams, kurie nori ir svajoja kada nors pasirodyti aikštėje Lietuvos futbolo A lygoje. Su jumis šiandien buvau aš, futbolo komentatorius Ramūnas Jakubauskas, taip pat legendinis Lietuvos futbolininkas, kaip jau ir minėjau, Lietuvos jaunimo rinktinės vyriausiojo trenerio Donato Vencevičiaus asistentas Rolandas Džiaukštas. Taip pat buvo mano kolega Karolis Tretjakas, tad ačiū Jums ir susitiksime kitais kartais. Iki. Ačiū visą. Sumeda. Jau 20 metų kartu. It's too early. It's too late. I'm too tired. I'm gonna do this tomorrow. There is always something. But there is this feeling that you know that you are above it all. Be better. Be stronger. Live. Fight. Win. Oshi. Sumeta. Jau 20 metų kartu. Top Sport. Top Sport. Žemės pagimdyta. Amžių stiprybė pripildyta. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių.